netrukus laidoje. Iš tikrųjų užaugau, kai suvokiau ir pripažinau, kad augimui ribų nėra. Nes mes turim visą tą iliuziją, kad tam tikru metu mes pasieksim tam tikrą lygį ir galim paprasčiausiai atsipūsti, atsipalaiduoti, atsisėsti. Nesąmonė iš tikrųjų. Mes taip galvodami, mes kaip ir perleidžiame, mes padarom kontraktą su savim, kad mes būsim apgailėtini ir būsim nelaimingi. Iki šio pin epizodo Aurimas Lietuvoje buvo mažai kam žinomas, tikiu didelė dalim tai yra tik dėl to, kad jis jau kurį laiką gyvena ne Lietuvoje. Ir manau, kad po šio pin epizodo visa tai pasikeis. Instagram'e žinomas slapyvardžiu Human Optimized Palie, Aurimas yra tikra legenda. Gimęs per anksti, nuo pat mažumės jis buvo tikras ligų maišas. Turėjo alergiją pelėsiui, astmą, vos 13 inkstuose buvo rasti akmenis. Baigęs mokyklą, jis iškart įstojo į Lietuvos kariuomenę, su kuria netrukus atsidūrė Jungtinėse Amerikos valstijose. Ten studijuodamas karo meną, jis pradėjo rimtai domėtis ir savo kūnu, nes visos tos lygos, kuriomis sirgo ir būdamas vaikas, jį persekiojo ir kaip suaugusiai. Studijuodamas įvairią literatūrą, naujausius mokslinius tyrimus, jis priėjo aiškaus suvokimo, kad būti sportišku ir būti sveiku tai yra du visiškai skirtingi dalykai. Taip prasidėjo kelionė, apie kurią šiame pin epizode jis ir papasakos. Kur tai galiausiai jį atvedė? Šiandien Aurimas Jotka vadovauja Balyje įsikūrusiam Yogi Lab meditacijos, kvepavimo, žmogaus potencialo tyrinėjimų inkubatoriui, vienijančiam per 227 tūkstančius bendruomenės narių. Čia jis kartu su kitais meistrais padeda žmonėms atrasti savo galimybių ribas. Aš esu Aurimas Mikalauskas ir čia laida Pradėk iš naujo. Jeigu tau patinka tai, ką kuriame, kviečiu paremti PIN projektą Contribee platformoje. Adresu contribee.com/pin. Taip ir toliau galėsim leisti savo pirmąsias dvi savaitės naujausią epizodą transliuoti be jokios YouTube reklamos. Beje, už paramą gali audiotekoje gauti audio knygų. Kiekvieną mėnesį gausi po kreditą, kurį galėsi iškeisti į savo pasirinktą audio knygą. Šiuo metu audiotekoje gali rinktis iš daugiau nei 400 audio knygų pavadinimų. Labas, Aurimai. Sveikas. Manau, kad tu Lietuvoje iš tikrųjų esi mažai kam žinomas. Aš bandžiau dar pasižiūrėti Instagram'e, žinai, kas iš mano rato tave seka, tai labai, nu, realiai tik tai du žmonės ir vienas iš jų, žinau, kad pradėjo sekti po to, kai aš papasakau apie tai, kad mes bendrausim. Tu gyveni Balyje, komunikuoji anglų kalbą Instagram'e, šiaip turi daug sekėjų, bet tavo Instagram paskyra vadinasi Human Optimized, nors šiaip esi Aurimas, mano bendravardis. Ir dar aš mačiau, kad tu esi Yogi Lab įkūrėjas. Ir aš prisipažinsiu, apie tave irgi labai daug nežinau. Aš taip nuo tave pradėjau sekti prieš kokį, manau, pusmetį, domėtis tavo veikla, bet mes nesam niekaip kitaip dar kol kas susidūrę. Ir aš per šį pokalbį noriu šiek tiek ir pažinti, suprasti, ką tu veiki, kodėl tu toks esi žinomas populiarus ten, kur nėra lietuvių. Tai papasako, gal nežinau, gal pradžiai gali truputėlį man nuo Yogi Lab pradėti, kad sudominti, na, kokia yra ta tavo, nes tai, kaip aš įsivaizduoju, yra tavo pagrindinė veikla, ar ne, šiuo metu? Taip. Tai va, tai, ja, jo, Lietuvoje jau kurį laiką nebuvęs, lietuviškai šnekėti irgi įdomu, va, kurį laiką jau nekalbėjau, iš tikrųjų, vieninteliai pokalbiai, kuriuos turiu, tai iš tikrųjų tik tai su tėvais keletą kartų per mėnesį. Bet jo, tai su Yogi Lab taip išėjo, kad aš iš tikrųjų nesu įkūrėjęs, aš esu tik tai CEO, direktorius Yogi Lab. Mm-hmm. Įkūrėjęs yra mano kolega, geras draugas, mentorius David Hans Barker, ir mes kartu po truputį pradėjom vystyti tą veiklą, nes ką aš veikiau su Human Optimized, mano buvo paprasčiausiai šitų aukšto produktyvumo ir sveikatos optimizavimo praktika, kurią aš išvyščiau. Ir po truputį taip supratau, kad aš noriu kažką daugiau daryti. Taip organiškai po truputį išsivystė į kažką daugiau ir daugiau ir daugiau į kaučinimą, visą kitą, ir pradėjau užkonsultuoti Yogi Lab, iš tikrųjų, su kaučinimu, mes įrašėm kursą, šeši žingsniai į aukštą produktyvumą, Six Pillars of Peak Performance, ir tada po truputį taip išėjo, kad mes susipartneravom ir Davidas manęs paprašė
paprašė prisijungti prie Yogi Lab ir dabar mes su jais bandome pasaulį geresnį vietą padaryti. Labai gerai. Aš šiaip norėsiu, aš prisipažinsiu, kai domėjausi ten, nu, truputėlį pasižiūrėjau, kokie yra pasiūlymai, apie ką jūs kalbate ir taip toliau. Ir vienas iš tokių, nu, tikrai man įspūdį palikusių dalykų buvo tavo konsultacija, kuri kainuoja milžiniškus pinigus. Aš dabar apie ją neklausiu, tiesiog aš pasakysiu galbūt kaip faktą, kad manau, kad irgi žiūrovams tai gali būti įdomu, kad tavo 1 valandos ir 15 minučių konsultacija kainuoja $1,500. Bet o, čia neapdeitintos kainos. Iš tikrųjų, reikia su asistente pakalbėti, nes iš tikrųjų yra brangiau, bet neapdeitintos yra kainos naujausios. Supratau, yra dar brangiau. Gerai, bet aš tada gal pradžiai norėčiau sužinoti, kaip tu atėjai iki ten. Tai grįžkim šiek tiek, kad gal apskritai galbūt kaip tu atsidūrei Balyje, nes nėra turbūt, kad tu ten visą gyvenimą pragyvenai, tu puikiai lietuviškai kalbi, tai tada gal tu dabar šiek tiek grįžkim prie tų šaknų. Tai ką tu veikiai anksčiau, kas iki tol vyko ir kaip viskas prasidėjo? Ok, kur pradėjo dabar vaidama? Nu ką, gimęs ir augęs, gimiau Šiauliuose, užaugau Utenoje ir taip praktiškai visą vaikystę praleidau Utenoje. Užaugau Utenoje ir visas mokyklas ėjau ir visa kita. Realiai, kas įvyko, mano sveikata buvo labai, labai prasta, kai augau. Aš turėjau nuo pelėsio alergiją, astmą turėjau, tada buvau iš tikrųjų gimęs prieš laikinai ir turėjau inkstų akmenis, kai 13 metų buvau. Tai kaip gali įsivaizduoti, visos tos sveikatos problemos, kad paveikė pakankamai mano ugdymą, mano augimą ir visą kitą. Tai kai suėjo 18, aš taip buvau pasimetęs, nežinau, ką daryti, realiai ir taip prisijungiau prie Lietuvos kariuomenės. Ir tada pradėjau po truputį domėtis daugiau sveikata, suprasti, kas kaip ir ką. Ir per kariuomenę man pavyko išvykti į Jungtinės Amerikos valstijas. Tai va ten, kur daugumą laiko tenai ankstesniuosius metus virš 20 ir toliau. Aš taip galvoju, angliškai galvoju my early 20s. tai vertėjauju kartais galvoju. Tai praleidau Amerikoje ir studijavau karo akademiją, Coast Guardo pakrančio apsaugos karo akademiją, New London, Connecticut. Ir tenai pradėjau labai giliai domėtis, kaip man pagerinti savo sveikatą. Nes aš paprasčiausiai, sakau, persikėlė tie sveikatos neramumai į suaugusio gyvenimą ir galvoju, nu, reikia kažką daryti. Tai kažką pradėjau domėtis ir pirmas dalykas, kuris taip, sakau, ok, fitnessas bus ta pirmoji dalis, kurią pradėsiu domėtis. Tai pradėjom nuo to ir supratau, kad būti sportišku ir būti sveiku yra du skirtingi dalykai. Ir taip supratau, kad labai didelis yra skirtumas prie to. Nes, pavyzdžiui, sportas taip gali būti sveikata, bet nebūtinai yra sveikata. Nes tu gali atrodyti labai įspūdingai, bet realiai tu jautiesi, kaip paprasčiausiai, kai matot ant žurnalo viršelių žmonės, kur tenai nerealiai geroje fizinėje formoje, jie yra dehidratavėsi, jie yra paprasčiausiai numetę svorio, nevalgė į kurį laiką ir tas yra laikinas dalykas. Tai aš taip man supratau, kad ta išvaizda yra labai laikinas dalykas. Tai pradėjau tada po to, man atsirado, pradėjau domėtis daugiau mitybą, kaip valgyti tą tikrą maistą ir turėjau miego problemų. Tai išsprendžiau jas, kai kariuomenė buvo, turėjau miego problemų, išsprendžiau jas, tada su to pelėsiu, va irgi problemos buvo, tai tada su aplinka išsiaiškinau, kaip elgtis. Ir taip va, organiškai ir labai natūraliai iš tikrųjų taip išėjo, kad po truputį išsiaiškinau tą fizinį optimizavimą, fizinį kūno optimizavimą. Ir po to
Ir po to pradėjo tas vystytis į protinį, į emocinį, į dvasinį ir galėsim va, tuos visus po truputį išsiaiškinti. Išgvildenti. Visą tai, tas visas tavo domėjimasis, jisai vyko armijoje, kol tu buvai? Nes kiek, koks tai laikotarpis yra? Nes tu minėjai, kad 20, 18, ar ne, tu turbūt išvykai. Ir kiek laiko va, tu ten tarnavai? Tai aš buvau tenai apie 6 metus. Ir tada pradėjau labai, aš civilinę inžinierinę studijavau tenai. Tai gavau tą mano civilinį diplomą turėjau. Į civilinę inžineriją, bet kol aš dar buvau akademijoje, gavau sertifikatus tenai strength and conditioning specialist and certified personal trainer, visus tokius sveikatingumo sertifikatus ir visą kitą, pradėjau jos kolekcionuoti. Ir kol buvau, taip atradau paprasčiausiai, atradau tokią kaip ir dvasę naują, kad sakau, okei, civilinė inžinierija manęs ne tiek domina, kiek kūnas, kiek sveikata, kiek optimizacija. Ir po truputį pradėjau padėti savo kolegoms ir išaiškinau, okei, taip, tas veikia, tas neveikia, bandyk šitą. Ir pradėjo konsultuoti su manimi taip natūraliai, labai organiškai irgi išsivystė tas dalykas. Ir po to pradėjau savo personalią praktiką, pasimėčiau po Centrinę Ameriką, aš taip keliavau ir turėjau savo personalią praktiką. Pasimėčiau po Centrinę Ameriką ir tada persikėliau į Tailandą. Tai Tailandė gyvenau 4 metus tenai ir į Balį persikėliau kada 2018 berods ar 2019, kažkur tam laikotarpį dabar. 3-4 metų Balį gyvenau. Tai aš ką girdžiu ir turbūt tikslu būtų pasakyti tai, kad realiai tu bandėjai pradžiai spręsti savo paties sveikatos problemas, ar ne, va, ką tu visą paminėjai, ir paskui pastebėjai, kad kiti žmonės susiduria su lygiai tom pačiom problemom. Būtų. Ir tai perėjo į tai, kad tu tada pradėjai ir jiem padėti išspręsti. Tai gerai, nu tai man labai įdomu būtų pasigilinti ir šiek tiek suprasti tada, kas tie buvo atradimai, žinai, ką tu atradai, galbūt net nežinau, nuo kokio lygmens, gal tu žinai kažkokią logiką, nuo ko reikėtų pradėti, nes man įdomu ir apie tą vat, fizinį kūną pasikalbėti, ką tu minėjai, ir apie, turbūt, ir apie emocinę stiprybę, nežinau, kiek tu irgi apie tą visą protinę, tai kaip tu galbūt galėtum pasiūlyti, netgi kaip mes tą struktūrą galėtumėm pasirinkti iš tam pokalbiai. Realiai, kaip minėjau, iš tikrųjų visą žmogaus egzistenciją galime iš tikrųjų išgvildenti į keturias pagrindinės detalės. Tai yra fizinis, yra protinis, emocinis ir dvasinis. Ir, sakykime, iš fizinės pusės galime pagalvoti, kad taip galim irgi sukategorizuoti tas fizinės formas. Tai yra daugmaž miego optimizacija, streso valdymas, mityba, judėjimas, aplinka ir jo, ir tas tėva penki pagrindiniai dalykai ir kiekvienas iš tų pagrindinių dalykų turi tam tikrus principus. Tie, kaip ir vadinama, underlying principles ir visas mūsų pasaulis realiai yra tų principų valdomas. Ir va, įdomus dalykas, kurį mes darom, kad mes dažniausiai kovojam prieš tos principus. Mūsų mūsų socialinis programavimas dažniausiai paveikia mūsų pasirinkimus ir kaip mes judam į priekį. Ir vietoj to, kad mum judėti su savo, su natūra, su gamta, su kaip mes esam sukurti ir esam dalis to didesnio pasaulio, mes paprasčiausiai save sumažinam ir judam su tuo, kas mus užprogramuoja mūsų socialinį aplinkoj. Tai jo, į esoteriškai pradedam po truputį į tą pusę lyst. Bet realiai toks dalykas, kad kaip žmonės mes savo gyvenimus praleidžiam, išsiaiškindami du dalykus daugmaž. Tai ko nežinom, bandom sužinoti, ko nežinom ir bandom daryti tai, ką žinom.
ar ne? Ir tik du dalykai realiai. Ir tie dalykai, kurių mes nežinom, mus gali nužudyti. O tų dalykų, kuriuos mes žinom, bet mes nedarom, tada galim suprasti, ieškom suprasti, kaip, kodėl mes jų nedarom. Kas mus veda į tą pusę, kur mes suprantam, kad mes turėtumėm juos daryti, bet mes jų nedarom. Ir va taip va, po truputį per tą logiką realiai, ta logika išsivystė per metus, bet supratau paprasčiausiai, kad yra tie principai. Kiekvienam dalykui, bet ką, kaip bandom išgvildinti, ar yra sveikata, ar yra dvasinė stiprybė, ar emocinė stiprybė, visi šitie, kaip ir pillars, kaip čia lietuviškai pasakyti, visi gyvenimo elementai tokie. Ačiū. Visi gyvenimo elementai turi principus. Ir tuos principus, kai mes išgvildenam, mes paprasčiausiai lengviau gyventi gyvenimą, nes mes nekovojam prieš jį, o mes einam kartu su juo. Tai taip va po truputį pradėjau tuos elementus gvildenti ir aš juos kiekvieną dieną, kiekvienais metais vis gvildenu ir kiekvienais metais didžiuojuosi pripažinti, kad kiekvieni metai buvo geriausi metai, kuriuos esu turėjęs ir pastovai po truputį augam ir va, nuostabus dalykas, kurį galiausiai pripažinau, kad tam augimui nėra ribų. Ir tas augimas niekada nesustos, nors kažkada buvo. Ir aš galvoju, va tada užaugau, kai, iš tikrųjų užaugau, kai suvokiau ir pripažinau, kad augimui ribų nėra. Nes mes turim visą tą iliuziją, kad tam tikru metu mes pasieksim tam tikrą lygį ir galim paprasčiausiai atsipūsti, atsipalaiduoti, atsisėsti. Nesąmonė iš tikrųjų. Mes taip galvodami, mes kaip ir perleidžiame, mes padarom kontraktą su savim, kad mes būsim apgailėtini ir būsim nelaimingi visą laiką iki kol mes pasieksim tą savo tikslą. Čia toks iš tikrųjų yra apgailėtinas dalykas, kaip pagalvoju, nes ir liūdna iš tikrųjų yra, nes taip mūsų visuomenė yra išmokyta. Ir mes užaugam toje visuomenėje, kur ten mes esame išmokyti, kad mes negalim būti laimingi, kol pasiekėm XYZ. Taip. Ir gaunasi, kad mes siekiam ir kiekvieną kartą, kai mes pasiekėm, mūsų toks didžiulis nusivylimas aplanko dėl to, kad pasiekė ir būtent nieko. Ir pagalvokit, dabar kas žiūrit, pagalvokit apie paskutinį kartą, kai kažką pasiekė, kai kažko labai labai norėjo, užsibrėžė tikslą ir tada pasiekėt ir tada, o ką dabar? Jo. Jo. Nu, va, tarkime, aš taip įsivaizduoju, pirmas pavyzdys, va, kai turėsiu šitą automobilį, nu, šakės, viskas, mano gyvenimas bus ten jau. Taip, taip, taip. Ir tai jį turi vairuoja ir kartais net pamiršti iš viso, nu, pasidžiaugti, žinai, tuo, jo. Kad tu jį jau turi. Taip. Jo. Žinai, man vienas labai įdomus dalykas yra, jis šiek tiek ir susijęs yra su tavo konsultavimu ir bendrai tuo, ką tu pasakoji. Tai kadangi, nu, va, tas augimas, jis yra, kaip čia, kaip ir tu sakai, nuolat besitęsintis procesas, man įdomu, ar mes tikrai galim padaryti tą tokį greitą šuolį. Žinai, vat kaip tarkim, žmogus ateina vieną kartą, pasikonsultuoja ir nu, kaip tu teisingai sakai, mus nuolat programuoja tas sociumas, mūsų aplinka, nu, priešingai nei mes turėtumėm judėti ir tie patys, žinai, elementai, kur vat, tu minėjai, ar ne, kad ten su miegu galbūt mes nemokam neoptimaliai, sakykim, tą išnaudojam laiką, nuolat strese esam, ar ne, ir nepakankamai judam visi šitie dalykai, bet tai nėra labai lengva pakeisti. Taip, žinai, lengva yra suprasti to svarbą ir dažniausiai žmonės net jau ir supranta to svarbą, bet tas pokytis, jis labai sunkiai vyksta, man taip atrodo. Ar tu atradai kažką, kaip tą pokytį, nežinau, padaryti labai greitą? Matai, va toks va dalykas, kaip sakai, vat irgi tas esam išmokę, kad pokyčiai trunka laiko. Ir jie iš dalies yra tas tiesa. Bet kita dalis yra, kad mes kaip žmonės galim pasikeisti akimirksniu. Nes realiai, kas mūsų nusprendžia likimą realiai. Tai mūsų likimą nusprendžia identitetas, kurį mes turime, su kuriuo mes susi aligned.
susitapatinom, susilygiuojom. Taip, identitetas, su kuriuo mes susitapatinome. Ir tada iš to identiteto mūsų atsiranda mintys. Iš tų minčių mes tada turim tą internal dialogue, vidinį tą dialogą, kurį mes pastoviai kartojam. Ir tada iš to atsiranda žodžiai, kuriuos mes vartojam. Bet realiai, jeigu tu atsikėlėjai rytoj ryte ir užmiršai visiškai viską, ką tu esi išmokęs ir nusprendi būti kuo tik nori, tu gali tai padaryti. Ir kitas dalykas, kad vienas iš liūdniausių dalykų ir iš tikrųjų baisiausių dalykų, kuriuos gali žmogui padaryti, tai jam įtikinti, kad savim nepasitikė. Tai visa kita gali būti pakeista, bet tas dalykas greičiausiai turbūt žmogų nužudys negu visa kita. Tai va, tai... Nepasitikėjimas savimi? Būtent. Ir tie pokyčiai iš tikrųjų, kaip sakai, kad jie trunka kurį ilgą laiko tarpą, tai jie gali ilgą laiko tarpą trukti, bet tada mes sąmoningai, iš sąmoningos pusės, tas yra tiesa. Bet mūsų pasąmonė nesupranta tokio dalyko kaip laikas. Neegzistuoja mūsų pasąmoniai, neegzistuoja laikas visiškai. Pagalvokim, pavyzdžiui, dabar turėjom vaikystėje traumų ir tokių kaip ir emocinių pavyzdžių, kur kažkas mums atsitiko ir tada mes sukūrėm tokį protektinį mechanizmą, tokį saugumo mechanizmą, kad nepatirti to kitą kartą. Ir dabar, kai mes esame suaugusiai, ir tas atsitiko, kai buvom gal 6 metų. O dabar mes esame suaugusiai ir mes tą mechanizmą vis su juo kaip ir kilpa. Eina jinai vis ir nesibaigia. Tai paprasčiausiai tas kaip ir ta paslaptis, kaip ir pakeisti viską, tai iš tikrųjų eiti į tą pasąmonę prieš tai, kol mes dirbam su sąmoninga. Eiti į pasąmonę prieš kol mes dirbame su sąmoningu protu. Nes kas yra čia, yra labai limituota. O kai einam giliau ir kai suprantam po truputį, kad tam ribų visiškai nėra. Bet tai vis tiek yra darbas, kuris trunka laikę, ar tai tiesiog čia mano įsitikinimai taip ir buvo. Aš kaip gal šiek tiek ir iš mokslinės pusės žiūriu, žinai, iš tos pusės, kad kaip mes turim tam tikrą įsitikinimą, ar ne, kurį tarkim įgyjame vaikystėje, tai mes paskui aplink jį lipdom visus savo išgyvenimus. Ir visas, ir ten neuronų tinkluose pas mus, nu, per asociacijas visa tai yra aplipdoma. Ir nu, tai tarsi tokia tampa nepajudinama tiesa. Kas be abejo, žinau, kad tai yra pajudinama ir pats esu tikrai ne kartą keitęs tuo savo įsitikinimus vien apie verslą, apie turtus, ten apie pinigus ir taip toliau. Apie tai irgi labai pas mane keitėsi. Bet mano patirtyje tai keitėsi lėtai. Ne, aš norėjau, kad tai vyktų va taip, bet prireikė laiko, nors sąmoningas suvokimas greitai vyko, bet kol aš pajaučiau, kad tai mano visa esybė tai tapo tiesa, užtruko. Taip. Ir vat man įdomu sužinot, vat ko aš čia nežinau. Ne, tai aš sutinku iš tos pusės. Iš tikrųjų, aš visada galvoju, kad žinios iš tikrųjų įgyjamos per knygas, per supratimą, bet išmintis visada ateina su laiku. Ir išmintis ateina su intencija irgi. Nes vienas iš tų dalykų, kurių mes nepagalvojam, kad iš tikrųjų, kad mes gyvenam, pavyzdžiui, dabar, sakykime, nuo 20 iki 40 metų yra 2 būdai gyventi savo gyvenimą. Arba mes gyvenam 20 metų, arba mes gyvenam vienus metus 20 kartų. Ir vienas būdas iš tikrųjų mus judins į priekį ir mus kaip ir privers aukti, ir kitas būdas paprasčiausiai sucementuos savo įsitikinimus, sucementuos viską, ką mes išmokom ir pasibaigs ir
daugmaž mes tame cemente pabaigsim savo gyvenimą. Štai labai, labai liūdnai užbaigiau tai. Bet tai yra tokia liūdna tiesa, taip, aš su tavim sutinku, kad taip ir gavosi, kad mes tos pačius metus sukam ir sukam ratu, taip. Taigi va, bet tas greitas pokytis, iš tikrųjų, vėlgi, jis yra reikalingas, kad sukurti labai, labai stiprų emocinę experience. Stringu. Patirtį. Taip. Ta. Emocinę patirtį. Ir yra daug būdų, kuriais galima tą emocinę patirtį išvystyti. Vienas dalykas, kurį studijavau labai giliai, yra kvepavimas. Tai kaip pagalvojai, dabar žmonės galvoja, kad mes kvepavimas. Taigi kvepuojam, apie tai galbūt mums nereikia. Visą laiką. Ja, visą laiką kvepuojam, kaip ir toks automatinis dalykas. Bet realiai mūsų kūnas, mes galime manipuliuoti savo nervų sistemą. Dauguma, taip per stresą ir visą kitą, mes išvystom šitos dysfunctional, nefunkcinius kvepavimo dysfunctional breathing patterns. Tai kaip ir mes po truputį išvysom blogą kvepavimą, kaip ir tas kvepavimas, kuris nėra optimalus. Ir dauguma mūsų kvepuojame į krūtinę, giliai į krūtinę, vietoj to, kad eitume į diafragmą ir į pilvą. Tai manipuliuodami savo nervų sistemą su paprasčiausiai kvepavimu, mes galime ją aktyvuoti. Tai kai aktyvuojame, mes į krūtinėj, kai sportuojam, per burną kvepuojam, tai aktyvacija yra balansas ir yra nuraminimas. Tai yra tik tai trys realiai elementai, kai su kvepavimu galime reguliuoti savo nervų sistemą. Ir mes to niekad neišmoksim. Ir yra vienas iš paprasčiausių dalykų, kuriuos galima taip sąmoningai daryti ir pakeis mūsų gyvenimą. Kitas dalykas su tuo pačiu kvepavimu yra, kas vadinome, mes išvystėm savo kaip ir išbandėm visokiausių skirtingų kvepavimo pratimų, nuo holotropic breathing iki tenai Wim Hof ir visa kita, ir išvysim savo tokį kampą kvepavimo, realiai, jisai vadinasi transformational breathwork, ir daugmaž per tą kvepavimą tu eini tokią angliškai vadinamasi transient hypofrontality. Tai mūsų smegenys, mūsų prefrontinis korteksas, aš sakau, labai daug angliškumų vartosiu, tai suprašau, jeigu sunku suprasti, nes aš sakau, nežinau, kaip iš tikrųjų išversi į lietuvių kalbą. Tai mūsų smegenų, sąmoningo smegenų dalis yra šitoj priekiniai vietoj mūsų smegenų. Ir prefrontaliniai žyveitėm, ar ne? Taip. Taip. Ir galima ją išjungti per kvepavimą. Kai mes ją išjungiam per kvepavimą, jie paprasčiausiai kraujo tekėjimas yra sustabdytas daugmaž. Ir tada išsijungia visiškai ta dalis smegenų. Ir kai išsijungia ta dalis smegenų, mum leidžia kūnas kaip ir suprocesuot visus procesus ir visas traumas ir šituos visus dalykus, kurie mūsų yra įstrigę kūne. Jeigu esat familiarus su somatinė terapija ir vipassana meditacija, galėsim taip daugiau apie tai pašnekėti, nes esu labai atsidavęs tam dalykui ir galėsim labai, labai daug turiu ką pasakyti apie tai ir galim labai daug pakalbėti apie tai. Bet realiai iš to somatinės terapijos pusės visi atsiminimai, viskas, kas įvyksta mūsų gyvenime, mūsų kūnas atsimena. Ir mūsų, kaip ir šnekėjome, tas protekcinis apsaugos mechanizmas susikuria, kai mes norim apsaugoti save. Kai kažkas atsitinka ir tada mes norim apsaugoti ir mes pastoviai kartojam tą raštą, ir mūsų pasąmonė bando jį užbaigti. Bando jį paprasčiausiai ieško situacijų mūsų tikram gyvenime, kaip jas užbaigti.
Tai, aš suprantu, tą ja. Ciklą tarsi jisai, jo, jis neužsidaro, jis toks ieško, kada kurį. Uždarys jo. Ja, ja, tą ciklą užbaigti, taip. Ir tas va taip yra, kad jeigu mes esam nesąmoningi tų ciklų, nesuprantame tų ciklų, mes paprasčiausiai gyvensim visą likusį gyvenimą tų ciklų valdomi. Ir kaip Karlas Jungas berods buvo, kuris jis sakė, kad iki kol mes savo pasąmonę padarysim sąmoningą, mes tai, tai mūsų gyvenimo valdys ir mes tai vadinsime likimu. Tai realiai, jeigu mes savo pasąmonės nepadarom sąmoningą, būsim valdomi šitų ciklų ir visą gyvenimą būsim mes kaip ir at effect and not at cause. Mhm. Ir tai yra įmanoma padaryti, nes aš kažkaip, nu jo, man, žinai, visada kalbant apie pasąmonę, yra tas, žinai, stovi tas ledkalnis, kur sako, va čia yra, žinai, sąmoninga dalis ir čia yra pasąmonė. Ir ten yra įvairių būdų, ten vieni per sapnus bando ištraukti, suprasti, kas ten mūsų toj pasąmonėje vyksta, kiti galbūt ir per meditaciją, ar ne, nu jeigu ten tas vyksta stebėjimas savo mąstymo procesų, gal tu esi atradęs, nu, koks yra tas efektyviausias būdas tą daryti, nu, aišku, turbūt tai nėra universalu galbūt, bet vat, kas, su kuo jūs galbūt dirba daugiausiai? Matai, daug dalykų bandžiau nuo plant medicines iki irgi kvepavimo pratimų ir psichedelikų, ar ne? Kaip ja, psichodeliniai šitie visi. Psichodelinių visokių, ja. Įvairiausių chemikalų ir niekas net nepriartėjo prie meditacijos. Nu, visiškai, net nepriartėjo. Aš irgi studijavęs su NLP, Neuro Linguistic Programming. I have a master's, turiu master's sertifikatą tenai neurolinguistiniam programinime. Ir dirbau pakankamai nemažai suprasti traumą ir tą pasąmonę. Bet visa tai yra teorija. Mes čia kaip šnekam ir visa tai yra teorija ir tikrai gražų žodžiai realiai. Ir va, ta gilesnis supratimas atsiranda, kai mes jį patiriam. Ir vienintelis dalykas, bet vienas iš geriausių dalykų, per kuriuos galime tą patirti, tai yra tyloje su savimi meditacija. Gerai, gal tu gali papasakoti plačiau, ką tu turi omeny, kai sakai meditacija, nes man atrodo, meditacija yra toks žodis, kurį daug kas labai įvairiai supranta, žinai, ir kai kas sako, nu vat, eina pasivaikščioti ir sako, nu vat, aš medituoju, kiti ten kontempliacija galbūt vadina, žinai, arba ten sako, einu, ten vieni kas mėgsta groti, ar ne, ten groja ir tai yra mano meditacija, žinai. Ką tu turi omeny, kai tu kalbi apie meditaciją? Kai kalbu apie meditaciją, aš kalbu apie specifiškai apie vipassaną meditaciją. Tai yra forma meditacijos iš budistų kultūros, jinai yra išaugusi, bet jinai visiškai neturi nieko daryti su religija. Kai dažniausiai žmonės tą turi tokį supratimą, kad kai ateina iš kažkokios kultūros, kuri kitokia negu mūsų, turi būti kažkoks tikėjimas su tuo. Va kas man patinka apie vipassaną meditaciją, kad jokio tikėjimo nėra. Realiai, kas vipassana reiškia matyti realybę taip, kaip jinai yra. Arba matyti realybę aiškiau, ryškiau. Tai jinai neturi visiškai jokios konotacijos su religija. Nes pats Buda, jisai nebuvo budistas, jisai buvo paprasčiausiai praktiškas žmogus, kuris išvystė šį įgūdį, kuris mums leidžia įsikasti į save, ir pamatyti daugiau savęs ir suprast save skirtingais lygiais. Ir va, kai aš pagalvoju apie tai, kaip mūsų gyvenimai yra, mūsų mintys ir pasąmonė iš tikrųjų, kaip jinai veikia, tai aš galvoju apie vandenyną. Ir dauguma mūsų yra ant kranto vandenyną ir mus išplauna bangos pastoviai. Jos mus plauna ir plauna ir plauna. Ir kuo mes daugiau matome tos pasąmonės, kuo mes esame daugiau sąmoningi, kuo daugiau praleidžiam laiko suprasdami save, mes judame daugiau ir toliau nuo kranto ir matom, kai jau pora bangų ateina.
Tai vietoj to, kad mes krante būnam išplaunami, mes daugiau toliau nuo kranto būnam atsiribuojami. Ok. Tai va, kai aš kalbu apie meditaciją, aš kalbu apie vipassaną meditaciją ir kaip jis paprasčiausias įgūdis. Labai praktiškas įgūdis, kaip ir į injekciją, samoningumo injekciją į viską, ką darai. Nes kaip kalbėjom apie tą tokią mąstysiną, kai gausiu tą, tai būsiu laimingas ir taip toliau panašiai. Realiai, va, didžiausias iššūkis gyvenime, man pačiam, yra būti dabar, čia, dabar, 100%. Kur jeigu aš dabar kalbu su tavim, aš kalbu su tavim. Jeigu aš duše, aš su duše. Jeigu valgau, aš valgau. Ir neleis savo to dialogo vidinio mus iš kelio išvest. Realiai ir nesąmoningai pasiduot kažkam, kaip pavyzdžiui, Instagram'e scrollinti ar kažką tokio. Jo. Kokia, nežinai, aš noriu apie tai giliau pakalbėti, bet aš taip galvoju, kad pradžioje būtų labai gerai užakcentuoti, kokia yra to praktinė nauda gyvenime, žinai, va tų žmonių, kurie galbūt net nėra prisilietę prie meditacijos ir jie atrodo, nu, aš gyvenu, žinai, savo normalų gyvenimą, einu į darbą, dabar, aišku, ten yra šiek tiek pasikeitusios aplinkybės pasaulyje dėl karo Ukrainoje, žinai, tai vėl ten kiti dalykai, bet aš galbūt į tai būtent dabar nenorėčiau lįst, bet tarkim, žmogus gyvena, jisai eina į darbą, ten, nežinau, dirba, sakykim, pardavimų vadybininku, ar ne, ir kokią tai naudą turės jo day-to-day, va, tam, žinai, kasdieniam gyvenime? Tai man tas, čia labai geras klausimas iš tikrųjų, nes aš irgi taip galvojau, sakiau, kaip galima, žinai, sėdėti nieko nedarant ir kažkokios naudos iš to gal. Ir tokia buvo mano mąstysena prieš tai, kai pradėjau praktikuoti. Ir tu pradedi matyti, kas tu pradedi sukurt viskas, kas vyksta aplink tave. Kaip sakiau, tu nebesi tas mėtomas bangų ant kranto žmogus, bet tu esi žmogus, kuris vandenyne mato porą bangų prieš kol jos lūšta. Ir kai pagalvoji praktinė aplikacija viskam, ką darai, ir kad ir pardavimo vadybininkas, vienas dalykas tas aiškumas. Aiškumas, kur esi, ką darai, kaip darai, ir prideda vertės, viskas kaip ir sulėtėja. Gyvenimas po truputį sulėtėja ir tu kaip ir, jeigu pagalvojat apie filmo Matrica, kaip viskas po truputį sulėtėja ir tu turi galimybę matyti ir jausi daugiau, negu esi jautęs. Aha. Ir tame ir problema, kaip mes šnekėjom apie tą socialinį programavimą, kad mes esam paprasčiausiai užblokuoti daugmaž nuo savo emocijų. Ir mes einam pagal tą išlikimo kaip ir standartą, kur paprasčiausiai mūsų kūnai yra užprogramuoti, mūsų smegenys yra užprogramuoti, išlikti, išgyventi ir paprasčiausiai likti gyviems. Bet tą ciklą mes galim sąmoningai sustabdyti, kai randam daugiau dalykų, kurie yra svarbesni už tai. Nes mes žinom, kad mes šiandien turbūt nemirsim ir mūsų tigras neužpuls. Aišku, ten gali mašina nutrenkti, bet negalvojame turbūt ryte apie tai, kad atsibundam. Bet realiai mes esam saugus. Ir kai turim tą saugumą, jeigu mes labai daug energijos išeikvojam, ieškodami šitų dalykų, kurie mums atrodo, kad bando įrodyti, kad mes nesam saugus. Tai tas sąmoningumas, tas išvystymas tos sąmonės ir meditacijos, kur meditacija padeda tam, mus paprasčiausiai mums pagerina gyvenimo kokybę. Nes mes turim daugiau energijos, kurią galim nukreipti, kur mes norim. Vietoj to, kad mes nukreipiam tai, kur jinai nukreipiama be mūsų sąmonės. Tai įsiverčia į daugiau produktyvumo, gali daugiau padaryti per trumpesnį laiko tarpą. Nes vienintelis dalykas, kuris yra brangesnis už laiką, už pinigus, tai yra mūsų
mūsų awareness, mūsų attention, kur mes ją nukreipiame, kur mes paprasčiausiai kur žiūrime, kaip lietuviškai būtų attention. Dėmesys. Aš suprantu tav, tas ir awareness yra tas aplinkos suvokimas, tai yra toks aiškus matymas, tai būt gal nėra tikslu šito žodžio vertimas, bet jo, aš suprantu, ką tu sakai, okay. Gerai, ir taip tarsi aš suprantu, kad, aš taip viduje dabar pešasi pas mane, nes viena vertu, žinai, atrodo, kad tu kalbė apie tai, kad mes tarsi įgyjam daugiau kontrolės. Žinai, bet tiesiog matydami viską aiškiau, kas aplinkui mus vyksta, bet kita vertus aš suprantu, kad kai tu nueini tam tikrą kelionę, tu galiausiai pamatai, kad ta kontrolė irgi yra tik iliuzija, bet šitam, vat, jeigu kalbant tam kontekste, kur žmogus yra visiškai automatiškai veikiantis, nes jame yra ta programa, kurią mes gavom iš sociumo, kurią sociumo, sakykim, perdavė, tai čia tu per tą sąmoningumą įgyji tam tikrą kontrolę, kur tu pats gali pradėti matyti, kas, kaip tu sakai, tarsi sulėtintam kine pradedi aiškiau matyti viską, kas vyksta aplink tave. Ne? Būtent. Tai aš taip, aš galvoju apie tą, apie ką tokią analogiją man vaizdas dabar susikūrė galvoje, kaip kai mes gimstam, mes esam įsivaizduojam, kad mes esam dėlionės dalis. Ir ta dėlionė turi, sakykim, 100 dalių, ar ne? Ir tokia kaip ir dėžutė. Kai įgyjam tą sąmoningumą, ne tik suprantam, kad dėlionė turi daugiau negu 100, bet turi 1000, milijoną, milijardą dalių, bet mes tas dalis galime ir pastatyti. Ir mes dalis tas galim sukurti ir sudėlioti ir sukurti, kaip mes tik norim. Tai va toks, toks va palyginimas būtų. Okay. Gerai, ir tada dabar pakalbėkime apie tą vipasaną, kaip jinai atrodo praktiškai. Nežinau, ar galima apie tai kalbėti, bet manau, kad tiem, kas galbūt jau buvo įtikinti to svarba, jam šiek tiek smalsu, gerai, tai kas tada tai yra? Va, kai pasakysiu, iš tikrųjų, kai pasakysiu, tai ir žmonės išgirsiu, jeigu jie niekada nebuvo girdėję apie tai ir niekada nebandė, turbūt jokas paims. Iš tikrųjų, vipasana, kaip atrodo praktiškai, tai sėdėjimas tyloj. Pavyzdžiui, okay. Taip, tik tie. Taip, kiek aš bandau mažiausiai 2 kartus per metus, mažiausiai kartą, bet dažniausiai išeina 2 dabar per pasaruosius, kiek 3-4 metus, kad bent kartą per metus sėdžiu 10 dienų visiškai tyloje. Taip, tai toks jau praktiškai taip jinai atrodo. Realiai, kai mes ten sėdim, po truputį mes kaip ir pagalandam savo protą. Tai pirmos kelios dienos mes galandam savo protą, kaip ir, jeigu įsivaizduoji šitą mano mentorius ir draugas ir kolega Deividas, jisai palygina tą su kaip ir besisukančia plokštele. Ir tas sinominės tos plokštelės, sakau, klausytojai gal pakankamai pasenę, kad atsimena dar tas plokštelės. Ir, žinok, dabar Lietuva yra trendas, tai visi dabar puikiai žino plokštelės, nes tai yra labai, labai populiarus dalykas. Įdomu. Tai va, super tada. Tai kiekvienas, tai ta adata yra mūsų protas. Ir mes pirmas kelias dienas praleidžiam tą adatą smailinami ir galandami. Ir tada, kai pagalandam tą adatą, nes, žinai, kai adata nepagalasta, kai jinai neaštri, jeigu uždedi ją ant plokštelės, plokštelė negros. Jinai plokštelė paprasčiausiai garsas bus keistas. Tai, bet kai pagalandam ir padarom tą adatą aštrę, mes galim ją nusivesti į kūną, ar kaip aš šnekėjau apie tos somatinę terapiją, somatinius procesus, viskas yra mūsų kūne. Tai mes turim galimybę atrašyti visus tuos pasąmonius procesus, kurie mums daugmaž mum užtvėrė kelią pasiekti to, ko mes norėjom pasiekti. Tai po truputį kaip ir
jeigu turim, sakykime, maišą ant peties ir tenai turim kaip visi negatyvus dalykai ir šitie ciklai, kurie mums paprasčiausiai nepadeda gyvenime. Tai tą maišą mes po truputį ištuštinam ir jisai pasidaro lengvesnis ir lengvesnis ir lengvesnis. Ir kuo daugiau, kuo jisai lengvesnis, tuo mes lengvesni esam. Tuo mes turim daugiau energijos, dėmesio ir viso kito judėti į tą linkmę, kurią mes norim judėti. Ir vietoj to, kad mes kaip vėlgi valdomi tų procesų, nesąmoningų procesų, mes galime tą visą dėmesį perkelti, kur mes iš tikrųjų norim. Mhm. Ir turbūt, ką čia visai įdomu būtų paminėti, aš turbūt taip įsivaizduoju, mano toks yra įsivaizdavimas, kad, žinai, tas kur judėti pradės labai keistis. Nes pradant tą procesą, aš įsivaizduoju, kad žmonės, nu, vat, sakys, jo, nu, vat, aš noriu ten to, žinai, namo ant ežero kranto ir, vat, darysiu vipasaną ir man tai padės, žinai, ten nukeliauti. Bet tikriausiai, jeigu jie, nu, vat, ateina tas aiškesnis pamatymas, apie ką iš tikrųjų yra mūsų gyvenimas ir kad tas ežeras tai irgi buvo sociumo pasiūlytas, nu, sakykime, būdas kaip socialinį statusą savo susikurti. Būtent, so, va, tas va, įdomiai, va, taip va dabar pasakėjai. Iš tikrųjų, ką priminė, kad supratimas, kodėl mes norim dalykų, kurių mes norim. Kaip sakė, va, statusas ir visą kitą, ir pasikeičia norai. Nes mes manipuliuojam savo išorinį pasaulį, kad jausti jausmus, kuriuos mes turim jau viduje. Tai kažkaip nelogiška. Mes praleidžiam visą šitą laiką manipuliuodami savo išorinį pasaulį, kai viskas, ko mums reikia, jau turim. Vienas iš dalykų, kuris buvo supopuliarintas šito Tony Robbins'o, yra šeši žmonių poreikiai. Tai yra jie kaip ir dabar vėlgi reikia išversti. jo, bet jie yra šeši psichologiniai poreikiai, ar ne? Tai yra pirmas saugumo poreikis, tada antras įvairovės poreikis, įvairovės, trečias meilė išėj, ar ne? Ir tada significance, growth and contribution. Jo, svarba, augimas ir tada atidavimas. Taip, okay. Ir ta, kai pagalvoji apie tuos šešis psichologinius poreikius, gali irgi kaip ir visą kitą sakiau, yra principai. Jeigu supranti, kodėl tu darai dalykus, sakykime, kodėl tu nori tą namą ežero kranto pasistatyti, ar tai saugumas tave valdo, ar significance, svarba, vėlgi, ar svarba tave valdo, tada va, gali suprast, kad, okei, aš turiu pasirinkimą, paprasčiausiai, aš esu sąmoningas to, ir yra labai įdomus tasai, balansas irgi tarp to egoiško sakymo, kad aš dabar suprantu, tai dabar darysiu, galėsiu tą daryti sąmoningai. Ir aišku, kaip ir sakėjai, kad tasai viso ne tik tas protinis supratimas, bet visas kūninis, kaip ir embodiment vadinamas, tas kūninis supratimas, kad taip, aš einu į tą pusę. Tai vienas iš dalykų ir didžiausių, kaip ir man irgi vienas iš didžiausių iššūkių yra išmokti tuos du dalykus valdyti. Ta egoiška, protinį, žinai, tą materialų pasaulį su visu kitu, kas iš tikrųjų yra žymiai svarbiau. Ir mes visi tai žinom. Mes visi tai žinom, kad yra tas svarbiau. Bet randame save paprasčiausiai išsibalansavę ir visiškai ignoruojam tą dalį savo gyvenimą. Nes mes, aišku, mums reikia ego, tasai mus čia laiko žemė šitoj. Mes gyvenam šitam trijų dimensijų pasaulyje ir mums reikia, kad kažkas mus laikytų tenai, nes paprasčiausiai taip gyvena, bet supratimas, kad yra daugiau gyvenime, negu tik tai tas, negu kažkiek tenai pinigų turėti, ar namų, ar mašinų, ar visa kita. Paprasčiausiai supratimas, kad tas nėra svarbu. Ir tam tikrų metu jau suprantam, kad mums to nereikia.
Jo, aš tokį labai galbūt įdomų, keistą galbūt pavyzdį iš to, bet pabandysiu paklausti per tave, nes turbūt ir žiūrovai atkreipė dėmesį, tavo kūnas, ar ne? Nu, tavo kūnas yra tikrai labai atletiškas, labai sportiškas, labai nu, išvaizdus. Ir man įdomu, ar tai yra, kaip čia, nu kodėl, žinai, ar tai yra vat, tas tavo būdas patenkinti ego, nu nes vat, kaip ir vis tiek, tu tikriausiai jauti svarbą, jauti dėmesį žmonių, žinai, visi jie atkreipia į tai dėmesį, ar tai yra tavo marketingo įrankis, vat, kas tai yra ir šitam vat, kontekste, apie ką mes kalbam? Atvirai kalbant su tavim yra funkcija, 100% funkcija. Kaip pradėjau savo, okay. Kaip pradėjau su kūnu dirbti pradžioj, kaip paminėjau, kad sportas atrodė, kad, okay, sportas sveikata, ar ne? Ir kai supratau, kad tai nebuvo tiesa, aš paprasčiausiai visiškai sustojau daryti dalykus, kurie yra nefunkciniai. Ir aha. Dabar vienintelis dalykas, kurį investuoju, aš investuoju apie 2,5 valandos per savaitę sportu. Nes ir tai, ką vadinu tą tokį, kaip aš sportuoju, tą minimaliai efektyvi dozė. Tai kaip ir minėjau, kaip ir visa kita, per tą spektrą aš visada perdedu per tą filtrą. Ok, kas yra, ko reikia, kokie yra principai, kaip man reikia tos principus suprasti ir kas man ilgiau gyvent leis, ilgiau, maloniau ir visa kita. Tai kiekvieną dieną sportuot po 2 valandas, tas man ilgiau gyventi nepadės. Aš to daryti nenoriu, aš turiu svarbesnių, nuoširdžiai turiu svarbesnių dalykų, kuriuos noriu daryti. Ir jo 2,5 valandos per savaitę, 3 maksimum yra toks užsibrėžtas lubos. Jo, tai yra įspūdingai mažas skaičius. Jo, o kiek laiko tu beje tiek sportuoji? Ar tai kažkas, ką tu neseniai pakeitai, sumažinai sportu, nu kiek į laiko, kiek tu skiri sportui, ar tai jau yra ilgalaikis? Ilgalaikis, aš jau tai dariau virš 5 metų. Aš sakyčiau, oho. Dabar reikia pagalvoti. Jo, 6 ar, okay. Ar netgi daugiau metų, kad ta minimali efektyvi dozė. Kai pradėjau sportuoti, jo, buvo daugiau. Aš atsimenu, kai tik tai perskeliu Ameriką, per pusmetį užsidėjau gal virš 20 kg. Kai tada pradėjau studijuoti, aš labai norėjau užsiauginti raumenų ir visą kitą. Ir po to, jo, tas supratimas, kad tas yra nereikalinga, atsirado ir paprasčiausiai, jo, supratau, kad funkcija yra vienintelis dalykas šiuo metu. Ir koks kitas dalykas, kaip tenai iš to marketingo pusės ir visa kita, aš apie tai net nepagalvoju dabar, nes dėl dėmesio realiai, dėl tos svarbos, man jos užtektų, nes aš esu virš 2 metrų ūgio, tai to dėmesio man užtenka, dėkui, daugiau nereikia, tai jo, grinai funkcija, mobilumas, noriu, kai būsiu 120 metų, noriu pakelti, ką reikia nuo žemės, noriu pasiekti, ką reikia virš galvos, noriu pritupimo pozą tu turėti galimybę vis atsirasti ir palaikyti šitų sanarių raumenų balansą. Viskas. Va toks, ir tuo mano yra paremti sporto kas savaitinės investicijos į sporto laiką. Va tai. Jo, aš šiaip labai, labai iš tikrųjų man tikrai tave stebint, žinai, nu, tarkim, Instagramą vienas darius, man toks irgi iškilo klausimas, natūralus ganėtinai, nu, žinai, tu su tuo nuolat dirbi. Nu, su tuo tai turiu omeny tiek vedimas, žinai, kitų žmonių meditacija, coachingas, sportas, nu, tu tam skiri, nu, taip atrodo, žinai, kad tu greičiausiai tam skiri labai daug laiko ir tu gali sau tai leisti, nes tai yra tavo duona, žinai. Ir kaip kitam žmogui, kuris gyvena, sakykime, tą vidutinį normalų gyvenimą, ne, irgi gyventi tais principais, jis gal neturi pakankamai laiko. Tai va tas va, dėl sporto man buvo labai įdomu išgirsti. Aš jau irgi atradau tą dalyką, kad man užtenka ten 20 minučių kasdien skirti po sportavimui, kad tikrai palaikyti gerą formą ir nereikia ten, žinai, kažkaip labai na, išsišvaistyti.
Bet aišku, yra ir kiti dalykai, vat, apie ką tu paminėjai, ne? Ten tas pats miegas, ten kvepatas breathwork, kvepavimo kažkokie. Ar iš tikrųjų įmanoma visą tai daryti normaliam žmogui savo gyvenime, kuris turi 8 ar ten 9 valandas darbo, ar ne, jisai turi, nori turėti kažkokį laisvalaikį, išsimiegoti. Apie miegą man iš tikrųjų irgi labai įdomu pasikalbėti, nes tu minėjai, kad vat, visur kažkaip ieškai, kaip suoptimizuoti. Galbūt mes galim prasibėgti pro šitos dalykus, pro tuos esminius elementus, ar ne, gal aptarkim, vat, miegas, ar ne, kas, ką tu esi atradęs, kaip suoptimizuoti savo miegą? Va, vienas dalykas, kurį noriu paminėti prieš kol į miegą lendam, tai iš tikrųjų ką pasakė apie, ar įmanoma normaliam žmogui tai padaryti. Tai vienas dalykas, kad aš eisiu į tokią kaip ir rabbit hole dabar truputėlį, bet vienas dalykas, kodėl aš sukūriau, kodėl aš išsiaiškinau šituos dalykus, todėl, kad aš nenorėjau jų daryti ir nenorėjau juos savo gyvenimo perverst šitais visais dalykais, papildomais dalykais, kurių aš nenoriu daryti. Aš galvoju, kas yra tas minimalus, todėl ir sakau, minimali efektyvi dozė. Kas yra tas minimalus efektyvumas, kas bus mums tą maksimalius rezultatus, kas mums duos maksimalius rezultatus. Tai va, kai mano pagrindiniai klientai vis tiek yra žmonės, kurie nenori perversti savo gyvenimo. Žmonės, su kuriais dirbau, aš dabar mažiau ir mažiau iš tikrųjų minimizuoju, nes esu fokusuojęs ant Yogi Lab, bet žmonės, kurie su manimi dirba, jie visiškai laiko neturi. Jie ne tik, kad yra, taip ir sakykime, jie nėra normalų žmonės, jie dirba 12-14 valandų per dieną. Tai entrepreneurs ir executives ir visa kita, ir jie neturi laiko. Jie paprašė, realiai jie neturi laiko. Tai sako, AJ, Aurimai, kaip man padaryti, ką man reikia daryti, kad užtruks man mažiausiai laiko ir duos daugiausiai rezultatų. Tai mes ant to ir dirbam, realiai. Ir ką čia dar nėra pasakyti? Ai va, tas normalumas, kaip sakom. Tai jeigu paklausim bet kokio žmogaus, ar esi tu virš vidurkio, visi pasakys, kad taip mes esam, ar ne? Ir realybė tame yra, kad yra vidurkis ir yra norma, tas vidutiniškumas ir yra, kas nėra vidutiniška, kas daro kitokius dalykus. Tai jeigu tu nenori būti vidutinišku, reikia daryti dalykus, kurių vidutiniški žmonės nedaro. Tai, ir tai nereiškia, kad tai yra sunkiau. Nes, pavyzdžiui, kaip ir jeigu galvojam apie viešbučius, 5 žvaigždučių viešbučiai ir 2 žvaigždučių viešbučiai, jie daro daugmaž tą patį tos pačius dalykus. Bet 5 žvaigždučių viešbutis daro tos pačius dalykus truputėlį geriau. Mes visada galvojam, kad čia turi būti kažkas grandiosiško ir kažkas labai, labai didelio, kad mes turim pakeisti savo gyvenime, bet va, kodėl, sakau, ta meditacija taip padeda, nes tu pradedi matyti detales ir subtilius pokyčius ir subtilius dalykus, kuriuos gali pakeisti ir jie pakeičia gyvenimą labai, labai žymiai. Tai va, po tos triušio skylės, perskiriam tada iki miego. Jo, bet čia labai labai geras pastebėjimas, iš tikrųjų, kad kartais, kai mes galvojam apie tai, vat, ką tu paminėjai, daryti geriau, reiškia, tam reikės žymiai daugiau laiko ir žymiai daugiau laiko reikės nuolat. Tai vat man labai įdomu būtų. Tai pakalbam tada, pavyzdžiui, apie miegą, ne? Kur ten dažnai yra neefektyvumai ir kodėl tai yra taip svarbu? Neefektyvumas didžiausias yra mūsų modernios gyvensenos iš tikrųjų. Nes mes vis tiek išsivystėm per tiek daug metų, mes esam tas pats gyvūnas. Žmogus yra vis dar gyvūnas. Ir mūsų dabar pokyčiai aplinkoj, tą gyvūną kaip ir tas gyvūnas nesupranta, kas vyksta aplinkoje. Tai kadangi žmogus yra gyvūnas, gyvūnai dažniausiai gyvena su ciklais, su saulės ciklais. Tai ryte keliasi su saulė, vakare eina miegoti, kai saulė nusileidžia. Ir jeigu mes sugebam suorganizuoti savo gyvenimą, kur mes nevalgom
po saulėlydžio. Kai mes gauname tos natūralios saulės šviesos, pirmas dalykas, kai atsibundame, pirmą dalyką ryte, kai mes praleidžiam kuo daugiau laiko gamtoje arba bent jau dabar tos kaip ir technologijų, minimizuojam tą technologiją ir šitos lempos artificialios, kurios man labai nepatinka, bet tada, kur naudojame filmuodami. Ir suprantam tos visus mažus pokyčius ir kaip mūsų biologija yra paveikiama tų mažų pokyčių. Paprasčiausiai labai lengva yra susiorganizuoti miegą. Tai gaut tos šviesos pirmą kartą, pirmas dalykas, kai atsibundam, tada užblokuot visą nenatūralią šviesą, kai saulė nusileidžia, tada nevalgyti po tam tikro laiko, nes jeigu mūsų kūnai procesuoja tą maistą, jie neturi laiko paruoš mūsų miegui. Ir jeigu šitos pagrindinius dalykus žmonės bent jau darytų, miegas žymiai pagerėtų. Mes, aišku, galim ten pradėti šnekėti apie papildus, galim pradėti šnekėti apie technologijas ir visą kitą, kurios aš naudojau, išbandžiau ir visą kitą, bet vėlgi, pirmą turim pastatyti pamatus ir tos pagrindus, prieš kol kažką mes senai bandom su technologijom žaisti ir visą kitą. Technologija yra tik tai papildas. Pavyzdžiui, kaip aš sakau su kūnu, su sportu, kad mūsų sportas yra tik tai papildas, bet judėjimas yra mūsų maistas. Ir mes taigi papildais neišgyvenam. Papildai yra papildas for a reason. Žinai, taip vadinasi, taip. Gerai, taip, su miegu toliau, stresas, tu paminėjai, svarbus irgi dalykas? Tai stresas, kaip ir minėjau, mūsų pakeičia visiškai fiziologiją. Kaip dauguma žmonių, jeigu dabar pasižiūrėt, jeigu dabar žiūrėt šitą podcastą ir pastebėkit, kur kvepuoja, kur eina oras. Nes dauguma mūsų bus grinai į krūtinę. Ir tas mūsų duoda tą fiziologinę reakciją, kuri sukuria tą stresinę būsiną, ir tą stresinę būsiną daugmaž išsivysto į tą chroninę stresinę būsiną, kuri per kurį laiką, vėlgi, virš 80% visų ligoninės vizitų yra kažkiek susijęs su stresu. Tai vienas iš tų dalykų, kuris taip paprasta pakeisti, kad pradėt kvepuoti į pilvą, į diafragmą ir visiškai pakeičia fiziologiją. Ir aišku, meditacija, čia labai, labai tinkama yra, nes paverčia tave tas, kaip jį vardas, antifragile, Nicholas Nassentaleb, kur parašė, jisai yra filosofas, finansų filosofas, yra tokį konceptą sukūrė antifragilus, aš net nežinau, kaip išversti, net kaip nėra, man atrodo, labai tokia. Nedaužus nėra, jo. Tai kaip yra trys, kaip ir trys dalykai, kurie mūsų pasaulyje. Tai pirmas, kur mes lūštam nuo streso, antras, kad mes galim palaikyti stresą, ir trečias, kai stresas mus daro stipresniais. Tai dauguma mūsų lūštam nuo streso arba galim kaip ir atkovoti, bet labai keli mes iš tikrųjų sugebam nuo streso pagerėti. Ir vienas dalykas, kurį žmonės, kurie yra išsiskiria iš vidutiniškumo, iš kurių visada aš galvoju, kaip žmonės galvoja. Jeigu jie nėra vidurkyje, ką jie galvoja kitaip, ką jie daro kitaip ir ką jie veikia kitaip. ir sekant tuos ciklus ir kaip jie galvoja, ką veikia, ką daro, labai lengva tada suprast, kas yra veiksnu ir kas nėra veiksnu. Nes vienas kelias veda į vidutiniškumą ir kitas kelias veda į kitą lygį. Tai va, tai tas kitas lygis strese būtų sukurt tą aplinką ir supras, kaip stresas, visas stresas tave gali paveikti pozityviai.
ir kad jisai neleidžia tau susitraukti, bet paprasčiausiai leidžia išaukti ir leidžia daugiau tavęs pamatyti, daugiau tavęs pajausti. Ir kvėpavimas į meditaciją yra tie būdai, ar ne, būtent, kurie padeda tą stresą panaudoti. O kokia yra, na, galbūt tu gali šiek tiek pakalbėti, nes manau, kad tikrai daugybė žmonių gyvena nuolat strese, bet jie nesuvokia, kokią žalą tai daro. Tai vat gal tu, nu, aišku, tu šiek tiek jau paminėjai, kad turbūt dauguma psichosomatinių ligų yra tiesiog ta ilgalaikio, nu, lėtinio streso pasekmė. Taip, tai paprasčiausiai viskas, kaip ir minėjau, virš 80% tų ligonės vizitų yra kažkaip su stresu susiję. Tai mūsų fiziologija, iš tikrųjų, kai mes esam streso būsena, iš tikrųjų, kai kroninę streso būseną pasiekėm, tai uždegimo, kraujo uždegimo markeriai ir visi kiti limitai, uždegiminė būsena pakyla mūsų kūne. Ir kai jinai pastovė uždegiminė, kai jinai pastovė tą katabolinę, mus po truputį pradeda išardyti. Nes mūsų kiekviena, mūsų kūnas yra labai adaptuojasi į mūsų aplinką. Tai mes esam labai, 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 labai adaptyvus. Ir kai jisai gauna, sakykime, mažiau oro, jisai adaptuojasi gaut mažiau oro. Kodėl atletai sportuoja kalnose, kad grinai dėl tos priežasties. Tai viskas, tas pats principas yra su stresu ir su viskuo, kas mus apsupa. Man vienas klausimas dėl kvėpavimo nuolat iškylantis yra, aš kadangi pats irgi manau, kad neteisingai kvėpuoju, tai man įdomu, ar kai tu mokaisi to teisingo kvėpavimo, vat ką tu paminėjai, ar ne, kai tu diafragmą atpalaiduoji, ten į pilvą įkvėpi, ar tai paskui tampa normaliu kvėpavimu, tai kad tu kasdien taip kvėpuoji, ar tiesiog tu nuolat turi daryti tas praktikas vien tam, kad prasikvėpuoti? Ne, taip. Būtent po truputį yra paprasčiausiai patampa nesąmoningu. Nes vienas dalykas, kai pagalvoji apie bet ką bandom pakeisti, tai yra tas, angliškai būtų ta unconscious competence, tai tas nesąmoningas kompetentingumas, ar ne, unconscious incompetence, tai nesąmoningas nekompetitingumas. Tai mes nežinom, ką mes negerai darom, daugmaž. Ir tada atsiranda tas sąmoningas kompetitingumas. Ir tada suprantam, kad mes tai darom neteisingai, ir tada patampa tas sąmoningų kompetitingumu, kur mums reikia kažkiek žiūrėti ir po truputį vystyti tą, ir galiausiai patampa nesąmoningų kompetitingumu, kur mes paprasčiausiai nebeturime apie tai galvoti. Aha. Nes realiai visa fiziologija, Aurima, jis, kai pagalvoji, jinai turi gal apie 20-30 šitų kaip ir varnelių, kurias reikia padėti. Su tuo miegu, su judėjimu ir visa kita, jeigu tas varnelės sudėlioji, pradžioje reikia labai, okei, fokusuojamas ant miego, fokusuojamas ant šito. Ir kažkiek laiko reikia išvysti tam dalykui. Bet dabar, va, kai aš pagalvoju, ir su miego, ir visa kita, nebereikia man apie tai galvo. Kai kurie dalykai vis dar, aš užsimiršta ir reikia prie jų sugrįžti ir visa kita, bet dauguma tų dalykų, apie 80-90%, aš visiškai apie jos nemastau. Jie ant tiek automatiškai, kad paprasčiausiai čia yra toks gyvenimas. Tai yra manęs dalis. Yeah. Ir vėl grįžtant prie to identiteto, čia yra mano identitetas. Aš, Aurimas Jutka, aš darau šituos dalykus, nes tai yra dalis manęs. Ir aš taip nusprendžiu. Jo. Jo, aš labai man fainas yra tas posakis, žinai, kur sako, kad mūsų gyvenimą nulėmė mūsų įpročiai. O įpročiai, žinai, galime mes keisti. Va čia tas yra, kad tu iš pradžių dedi virš pastangą, kad pakeisti sąmoningai tai, ką tu esi įprastai darai, ir tada tai tampa jau įpročiu, kuris teigiamą tą naudą turi. Būtent. Ir tie įpročiai daugmaž, jo, po truputį juos. Tas yra ir pagrindinis dalykas, kad tais mes įpročiais, arba mes žinom, kad juos turim, arba mes esam visiškai nesąmoningi, kad turim tos įpročius. Mm. Ir taip, mūsų paprasčiausiai likimą nusprendžia tie įpročiai, kuriuos mes turim.
Ir kai tu pagalvoji, tu gali, tu esi prie vairo nuspręst, kuriuos įpročius tu nori turėti savo gyvenimą ir tada, ir kad bent ta direkcija, pasukti direkciją savo gyvenimą ir savo likimą. Aišku, kaip ir sakėjai, ir aš neturiu tos iliuzijos, kad mes visada esame kontroliai. Čia yra nesąmonė. Bet mes galim pakoreguoti savo šituos inputs ir savo... Sakau, bet taip, irgi nežinau, nu, tai ką mes gaunam, ar ne? Tai ką įdedam. Įvesti. Investicijas daugmaž, jo. Investuojam viską, mes kiekvieną sekundę esam investuotojai. Investuojam kažką į kažką. Ar ten pinigus, ar dėmesį, ar visa kita. Tai paprasčiausiai turim kiekvieną sekundę sprendimą. Ir vėlgi grįžtam prie meditacijos, mum leidžia tas sąmoningumas daryti daugiau sprendimų. Ir turėti daugiau tos kontrolės. Ir sukurt dalykus greičiau, negu sukurtume, kai mes darome jos nesąmoningai. Ok. Vienas iš produktų, kurį aš mačiau, berods po tavo linkus naršydamas, vadinasi, jis kaip ir dabar nėra prieinamas, bet vadinasi, self-help is for losers. Ne, kad savi pagalba yra, na kaip čia... Nevykeliams. Yeah. Ir... Nu, pavadinimas tikrai patraukiantis akį, bet, žinai, man įdomu, koks tavo iš tikrųjų yra požiūris į saviugdą, nes čia toks labai marketinginė prasme geras pavadinimas, bet aš ir tu mes puikiai suprantam, kad tu kaip ėjai per visą tą kelionę, tai didelė dalis tikriausiai buvo irgi saviugdą, nes tu pagrindinė dalis yra saviugdą, tam ir esmė. Ja. Ja, ja, ja. Taip, tai gal gali papasakot... Toks įdomus dalykas iš tikrųjų, vat savijugda apskritai, kai aš apie ją galvojau, kaip buvau jaunesnis ir kaip užaugau. O taip, kai užaugau, toks va buvo konceptas, kad jeigu nori turėti aukščiausią pastatą mieste, tai tu nepastatai aukščiausią pastatą, tu nugriauni visus pastatus, kurie už tavo yra aukštesni. tai va toks buvo, kai tenoj augau, visi buvo toks kaip ir cutthroat mentality, žinai. Tai va, aš apie tai galvojau. Ir jo, patrūpti, kai aš pamatydavau žmonės, kurie daro tą savykdą, ypatingai amerikiečiai, ir aš galvodavau, nu... papurdydavau galvą ir galvodavau, nu nesąmonė čia yra. Bet tada taip va po truputį, kai gavau to sąmoningumo daugiau ir daugiau ir taip va pagalvodavau ir paklausdavau savęs klausimą. Ar taip kaip aš gyvenu dabar savo gyvenimą? Ar aš esu vergas gyvenimui ir vergas likimo, ar likimas yra vergas man? Kas valdo? Kas prie vairo sėdi? Ir po truputį supratau, kad daugumoj tų situacijų, kai aš matydavau žmonės, kurie laimingi, ar bent jau atrodo laimingi, ar visa kita, aš supratau, kad jo, man to trūko. Kad aš paprasčiausiai kaip ir sukūriau tą identitetą, kur mano komforto zona yra, kur aš esu apgailėtinas, kur aš esu toks piktas ir visa kita. Ir man tas nepadeda gyvenimui. Aš esu nesijaučiu laimingesnis, nesijaučiu linksmesnis, nesijaučiu visą kitą. Tai tos klausimus pradėjau klausti savęs ir po truputį, kai rašiau knygą, dabar pabaiginėjo, aš vis, sakau, turiu kitų užsiėmimų ir užima kiti dalykai laiko daugiau, tai pabaiginėjo knygą, aš visada klausiu tos klausimus skirtingose gyvenimo sritise. Tas istorijas, kurias mes sukūrėme apie save, apie savo gyvenimą, tą dialogą, kurį mes turime su savimi ir kitais, visada klausiu, ar jisai tau padeda gyventi gyvenimą, kurį tu nori gyventi, ar jisai tau užtveria kelią tam gyvenimui. Ir po truputį tas visas... konceptas išsivystė, kad jo, savykdo yra nevykeliams, nes nes aš buvau paprasčiausiai toks apgailėtinas, piktas, gyvenimą keikiantis nevykelis. Ir toks supratimas atėjo, kad jo, aš su nelaime ir jeigu su nelaimingas, aš paprasčiausiai daugiau sukuriu nelaimės.
ir nusprendžiau tą pakeisti. Geras. Aš iš tikrųjų atvirai prisipažinsiu, kai rašiau šitą klausimą, aš tos dviprasmybės pavadinime nepagavau. Ta prasme, man buvo tas toks, aha, saviugdė, nu, užsima tik nevykeliai, žinai. Ir nepagavau to, kad iš tikrųjų tai yra skirta žmonėms, kurie yra nevykeliai tam, kad jie taptų... Jo, čia yra double entendre. Jo, jo. Jo, geras, aš tą kažkaip momentą buvau praleidęs ir aš galvojau, kad tai bus kažkaip kaip tik išpičinam, nu, apie tai kalbama kitų kampų, žinai, ką Mark Mansonas, pavyzdžiui, labai, gal žinai, Mark Mansonas, jis nemažai, jo, nes man atrodo, netgi jo pirmoji knyga, tas subtilus menas, nekrušti savo ir kitiems proto buvo, kaip jisai pavadino, saviugda nekenčiantiems saviugdos, tai galbūt per šitą kampą. Įdomi, jo, jo. Jo, realiai, iš tikrųjų, savigda, dauguma savigdos to proceso yra kaip ir... Savigdos procesas, kaip mes žinome savigdos procesą dabar, dauguma yra tokia intelektualinė masturbacija, realiai. Aš taip ją vadinu. Nes mes kaip ir tos suprantam konceptus ir suprantam... teoriškai dalykus, bet tos tikros išminties mes neturim, nes nesugebam jos pritaikyti. Tai realiai visas mano gyvenimas realiai yra apsuktas to praktikumo, praktikos, kur praktiškumo, kad kiekvienas dalykas, kuris mano gyvenime, ar bent jau dauguma dalykų, kurie mano gyvenime yra, turi funkciją. Ir aišku, mes paliekam kažkiek to procento, 10-15% tai neiškumui ir surprizam ir visa kita ir problemam, bet dauguma yra jo sukoreguota, kad aš žinau, ko į kurią pusę noriu keliauti ir kas man padės į tą pusę nukelia. Ir jeigu kažkas pasikeis, vėlgi padarom kaip ir pakoreguojam tą kryptį. Nes realiai vienas dalykas, kuris žmonėm, daugumai žmonių iš tikrųjų kenkia, tai kad jie neturi vizijos ir neskiria laiko refleksijai. Tai vat tie du dalykai. Realiai, jeigu turim viziją ir jie pastoviai paskiriam laiko kaip ir ją apžvelgti ir pasižiūrėti, kaip mes judam į tą kryptį, mum duoda supratimo, ar einam į tą pusę. Bet mūsų dauguma ir vėlgi tas sąmoningumas čia. Dauguma mūsų paprasčiausiai gyvenam, leidžiam gyvenimai mus nuves, kur jisai nuves, ir tiem ciklams nuves, kur jie mus nuves, vietoj to, kad išnagrinėt, kur galiu daugiau, kur galiu geriau, kur galiu padėti kažkam. Ir čia ne tik apie mane, ne tik apie save, bet kitiem. Nes kuo daugiau gali. Sau tokia klišė, kad negali mylėti kito daugiau negu kad myli save. Toks, nu, daug labai aš girdžiu tą dalyką ir toks, nes mes jį vis girdim. Ir ta intelektualinė masturbacija čia vėlgi labai, labai realiai yra, nes turim tą familiarity bias, kad mum skamba kad mes žinom, bet realiai to nepritaikom. Tai kadangi mes nepritaikom, mes pastoviai galvojam, kad mes suprantam, kad galvojam, mes tą darom, bet ta savigda nejuda į priekį. Pagalvoju po 10 metų, kad aš žinau tos dalykus, aš perskaičiau visas šitas knygas, bet nieko nepritaikiau. Ir taip mano buvo irgi pradžia tos savigdos, kur aš sakau, per pasarį 10 perskaičiau gerokai virš 1000 knygų ir per metus vis dar daugiau, vis dar dabar virš 100 knygų perskaitau, bet tas visai kitaip aš jas skaitau. Nes buvo pradžioj, kai esi labai norus kažko išmokti, suprasti ir visą kitą, nu, galima plačiai eiti. Ir po truputį supranti, kad vienintelis dalykas, vienintelis būdas iš tikrųjų aukti ir vystytis yra, kai po truputį susiaurinam tą fokusą, tą dėmesį.
Jo, bet man, aš kažkaip pastebiu tą patį ir pas save, ir pas daugumą žmonių, ir va, pas tave tą patį irgi girdžiu, kad, nu, žinai, taip viena vertus atrodo, žinai, mes pavadinam tą, va, kaip tu sakai, intelektualinę masturbaciją, žinai, tas nuolatinį savigdos klausimą, bet kažkaip vis tiek, va, ir tu, ne, nu, klausiais, tu skaitėjai, ne, daug knygų, ir galiausiai, nu, pasieki tą tašką, kur supranti, ne, viskas, ta prasme, aš jau dabar turiu veikti, tai aš taip kažkaip jaučiu, kad daugumai žmonių tai irgi taip veikia, ten pirmi būna metai, du, jie tiesiog per tą skaitmą ar per klausimą audio knygų, kaip aš, jie keičia tuos savo įsitikinimus ir tai lietai keičiasi, bet galiausiai, nu, jie perskaito ten 100 knygų, kurios visos sako, ar ten, nu, kas antroji sako tą patį ir galiausiai sako, tai gal reikia jau kažką daryti, nu, jeigu tai nuolat atsikartoja ir jie pradeda veikti, tai aš dėl to kažkaip visai gerai priimu tą, žinai, ir aš, nu, mano darbas yra pardavinėti saviugdą, tam tikrą prasme, nu, tikrai dauguma audio knygų, kurios yra audiotekų, yra saviugdos audio knygos, ir aš žinau, vat, yra tų, kurie sako, nu, kad čia nesąmonė yra vien tik tai skaityti, nieko neveikti, man atrodo, tai yra sąmonė, nes vis tiek galiausiai tu persilauži ir padarai tą veiksmą. Ir tada, kai jau padarai veiksmą, pamatai poveikį, tu tada užsikabini ir tas prasideda ciklas, kur tu matai, padarai veiksmą, įvyko poveikis, atreflektavai ir vėl gali kitą veiksmą būtent, daryti. Būtent. Ir visa ta knyga, iš tikrųjų, yra sukurta su tuo principu. Ta, kur rašiau knygą, su tuo principu, kur okay, turim gyvenimo dalį, daugmaž ją įvertinam, suprantam, ar jinai mums veikia, ar neveikia, yra konceptas, ir tada yra klausimai, kuriuos gali savęs paklausti, ir suprast, kad, okay, šitų dalykų aš savęs niekada neklausiau, ir šitie veiksmai yra veiksmai, kuriuos žinau, kad gal reikėtų daryti, bet aš jų nedarau, ir daugmaž judina žmonės į priekį. Nes, kaip sakėjai, visos dauguma knygų, realiai principai, yra visiškai tie patys. Tik tai yra kitais žodžiais, kitais veiksmais, kitų filtrų per žmogų pereina. Bet ta taip. Visa ta išmintis yra visiškai ta pati per tūkstančius metų. Nuo visų to Marcus Aurelius ir visa kita. Jo, mes tik tai paprasčiausiai galvojam, kad mes esam tokie intelektualai, kad mes sureikšminam per daug. Man tas labai jokingas dalykas, tos savęs susireikšmimo, kad po truputį kiekvieną dieną primenu save, kad čia nesvarbu, kad aš jo, žiūriu į vandenyną ir suprantu, kad galėtų dabar vėjas papūst ir audra sukilti ir viską nunešt nuo žemės paviršiaus ir manęs nebėra. Ir labai toks kaip ir, jo, kaip ir spaudimo sumažina truputėlį. Ir savęs susireikšminimas pradingsa labai greitai. Tuo atveju. Jo. Taip, tai tu paminėjai, kad du tokie esminiai dalykai, ar ne? Tai pirmas dalykas, nu, tiesiog kas galbūt kokia problema yra su žmonija, tai vienas, kad neturi vizijos, nu, galbūt ne su žmonija, bet su individais, su žmonėmis atskirais. Ir antras, kad nedaro refleksijos, ar ne? Būtent. Kaip tu pats išsikeli viziją. Ar tu turi kažkokį tą vizijos kūrimo procesą ir kaip dažnai tu tą darai iš naujo? Aš turiu turiu tokį kaip ir planą struktūrą, kur kiekvieną dieną kažką užsirašau. Tai ta journaling kaip ir kiekvieną žurnalą kaip ir turiu. Tada kiekvieną savaitę bandau pasižiūrėti į praeitą savaitę ir kas vyks kitą savaitę, kiekvieną mėnesį taip pat, ketvirtį ir kiekvienus metus. Ir tada po truputį smagu yra iš tikrųjų pasižiūrėti ir grįžti tuos užrašus ir suprast, ant kiek mąstymas buvo kitoks. Ir kaip sakiau, kiekvieni metai buvo geriausi metai iki dabar. Ir kiti metai, aš žinau, kad bus geresni metai ir kiti bus dar geresni, nes aš turiu struktūrą, kad leistų man tuos metus būti geresniais ir geresniais ir geresniais. Tai pats paprasčiausias dalykas yra užsirašyti dalykus. Užsirašyti tą refleksiją, geriausias dalykas yra raštu ar telefone. Aš labai mėgstu naudoti tą programėlę Notion. Galiu pasidalinti netgi šitais templates, kaip ir sukurtais užrašų
formomis, jeigu kas nors nori. Bet jo, reikia struktūros paprasčiausiai. Struktūra duoda mum laisvę. Ir mes ją žiūrim taip, kad jinai yra toks pridėtinis dalykas, kuris o dar vienas dalykas, kurį reikia man daryti. Vėl dar papildomas dalykas, kurį reikia daryti. Bet realiai ne, jinai mum duoda labai daug laisvės ir tada vėlgi atlaisvina energijos. Tai žiūrovai, parašykit komentaruose, ar jums aktualu būtų gauti šablonus šitos, kuriuos minėjo Aurimas. Ir beje, man dar vienas dalykas, ką žiūrovų būtent noriu paklausti, ar jums būtų įdomu knyga, Aurima, nes lietuvių kalba. Jau baigiai knygą? Jo, nes tie, aš net nebėjau, kad į anglų kalbą rašysi. Aš parašiau, jo, aš parašiau anglų kalbą. Ir mes kaip galėtumėm pasirūpinti, kad jinai galiausiai taptų lietuviška. Jo, apie 90% baigta jinai, sakau, man realiai reikia geros savaitės į kalnus, atsiribot nuo, dabar labai su Yogi Lab ir versle apskritai labai daug judančių detalių, tai aš paprasčiausiai tikrai neturiu laiko tam paskirt, ir ta prioritetai yra kiti, tai pabaigsiu, noriu pabaigti iki vasaros, ir tada lietuviškai reikės pagalbos išversti lietuvių kalbą, nes sunku iš tikrųjų labai, dėkingas esu, kad kalbomės, kad pakvietei, kad galiu atnaujinti tą lietuvių kalbos išsireiškimą ir galimybę išsireikšti kitą kalbą, tai nes labai, labai sudėtinga iš tikrųjų, labai iššūkis didelis man, tai ačiū už iššūkį. Jo, bet tau labai gerai sekasi, žinok, nes tikrai aš pastebėjau, nemažai svečių turėjau už tai laido ir tikrai tas anglicizmo, žinai, vartojimas jis yra ganėtinai įprastas, bet lietuviai netgi juos vartoja drąsiau, negu tu bandai, žinai, atrasti kažkokį, nu, tą vertimą ar galbūt pakaitalą kažkokį tam žodžiui man, ir aš labai to džiaugiuosi, aš netgi, kad žiūrėjau sukasi. Labai smagu. Taip, aš pastebėjau, kad pas tave prie Instagram'e yra toks kaip čia tavo misija, ar ne, ir tai yra tas education, revolution in education, kaip vienas iš dalykų, ar ne. Kas yra negerai su švietimu dabar, kad ten reikia revoliucijos? Geras klausimas, labai geras klausimas. Nu jo, revoliucijos mokslui reikia, nes kas, kaip viskas buvo surėdyta, tai kad mūsų buvo optimizuota produktyvumai. Ok, mes duodam tau šitas žinias ir tada, kai turėsi tą žinias, galėsi jas pritaikyti šitam dalykui. Tai čia buvo pradžia. Tada atsirado, kur duodam tau šitas žinias ir jokios praktinės aplikacijos nebėra. Tai va dabar, kur mes esam šiomis dienomis. Tai buvo ten iš pradžių, kur tenai mokėk skaičiuot, eisi dirbti į kasą ir visą tau, ko reikia. O dabar mokis skaičiuoti ir tuos visokius algoritmus ir Pitagoro teoremas daryt, bet jokios praktinės aplikacijos tam nėra. Tai tas va dalykas yra labai neaktualus realiai mūsų kasdienėmi gyvenimui. Mes nemokam nesam išmokti apie mitybą, nesam išmokti, kaip mums pasirūpinti savo kūnu, savo protu, savo emocinę sveikatą ir visa kita. Va tų dalykų mums reikia šitam švietime ir moksle. Bet jų negaunam. Tai va, ta misija yra pakeisti tą nusistatymą ir mes turim tos mūsų sesterinė kompanija turi iš tikrųjų sesterinė kompanija mūsų turi tą edukaciją ir švietimą, kuris yra žinomas, tas normalus švietimas ir mes pridedam po truputį tos kitus sluoksnis, kur iš tikrųjų žmonėm reikia. Supras save, supras kitus, turėti geresnius santykius su savim, su aplinka, su kūnu, su protu ir gyvent geresnės kokybės, laimingesnius gyvenimus. Nes, kaip sako tas, ignorance is bliss, nu, nėra tiesa. No, it's not. Ne, no, it's definitely not. Jo. Nes, kaip pagalvojau, Aurimai, dabar va, kai žmonės savo mirties patalose būna, ar ne, aš galvoju apie tai pakankamai dažnai, kai esu savo mirties patale, ko aš galėsiu? Kokie dalykai bus man iškils, kad
kai aš savo mirties patale. Aš tikrai niekad nesigailėsiu, kad kažką padariau. Dažniausiai gailisi žmonės tai, ko nepadarė. Ir aš kai taip primenu savo, kai turiu šitų, kai galvoju, pradedu save susireikšminti per daug. Ir paklausiu tą klausimą. Tai sakai, ar tau tas rūpės po metų, po 5 metų, po 10 metų, ar tu atsiminsi šitą dalyką, kai savo mirties patale gulėsi? Ir atsakymas 100% yra ne. Ir sakau, ir po truputį per tą klausiant tuos klausimus ir pridedant to samoningumo kiekvieną dalyką, kurio užsiimu, tada vėlgi sugrįžtant prie švietimo ar matematikos, nebūna 1 + 1 = 2. 1 + 1 = 11 ir milijonas. auga tas eksponencialiai. Auga ne linearly. Ne tiesiškai, o eksponentiškai. Kitas dalykas, apie ką tu irgi, nu, kaip ir mes apie visą tai turbūt ir pakalbėjom, bet manau būtų įdomu apibendrinti, nes irgi tavo misijoje yra būtent paminėtas dvasingumas ir verslas ir tų dviejų dalykų suderinamas. Tai pradžiui, kas yra dvasingumas, tai kaip tu jį supranti? Dvasingumas, mano, aš geriau apibūdinti to negalėčiau, negu mano mentorius Deividas, jisai sako, kad dvasingumas yra ekstremalus praktikumo galas. Spirituality is the extreme end of practicality, angliškai. Tai būtų kaip ir praktiškai, yra kaip ir įsivaizduoji praktiški dalykai, ar ne? Sakykime, yra tokia juosta. Tai čia visiškai praktiškai, kai jeigu aš atsigersiu vandens, numalšinsiu troškalį. Ir tada ta ekstremalus galas to praktiškumo būtų dvasingumas. Tai va taip, čia susijungia tie du dalykai, kur vipasanos meditacija, kur mes turim galimybę matyti dalykus taip, kaip jie yra, ir turim galimybę matyti juos daugiau detalių juose matyti. Tai va tas va, čia, kaip sakiau, ta praktika, kur aš žiūriu į tave, aš matau tave dėvinti mėlyną mekstinį, ir visą kitą, ar ne? Ir tada tas ekstremali pusė to, kur aš į tave žiūriu ir aš matau energiją ir tuos particles tavyje ir iš ko esi susidėstęs. Ir tame yra, kai versle yra tik tai praktika. Šitam dvasingume yra tik tai dvasingumas. Tai mes kaip po truputį tą, kaip ir ištirpiname savo tą fizinę būsiną, ar ne? Nes kuo daugiau to samoningumo mes kaip ir, įsivaizduok, kaip sakykime, šviesa, saulė, ir čia visur kūne yra mūsų tamsa. Tai su saulė apšviečiam mūsų kūną, ir kuo daugiau mes apšviečiam, tuo lengvesniais patampam, ar ne? O versle, kuo mes esam praktiškesni ir kuo tamsesni, kuo daugiau to sunkaus ir kietos praktikos, tuo geriau. Bet va, įdomu yra, kai tuos pasaulius kartu sujungiam. Ir kas atsitinka tada. Ir labai taip va, kaip tie samoningi verslai iškyla ir kaip pasaulis pagerėtų ir vystytųsi, jeigu visi turėtume tą sambūrį, kur mes paprasčiausiai nebandom išeikvot energijos ir gamtos ir visa kita. Kas būtų, jeigu sujungiam tuos du dalykus. Jeigu mes suprantam, kad viskas, kas aplinkui mūsų, kad negalim kampų nukirst, juos galim tik tai... Optimizacija nėra kampų kirtimas. Tu vis dar turi tuos dalykus daryti ir tą sukurtą energetic exchange su savo aplinka. Nėra, kaip sako, nėra to... There's no free lunch in economy. Nėra... Nemokamo pietų. Tai taip pat yra visur mūsų gyvenime irgi. Kai mes, sakykime, sukčiaudavom savo testus ir visą kitą, kaip sakydavo mūsų mokytojai, atsimenat, kad sukčiaujat ne prieš mane, bet prieš save. Tai va tas supratimas iš tikrųjų ir samoningumas to koncepto turi nerealią svarbą ir su verslu
ir dvasingumu, va tas, tas leidžia tą sujungti. Man labai patiko tavo užakcentavimas būtent to, kad, kad optimizavimas, tai, žinai, tai nėra tas kampų nukirtimas. Ir, ir tai yra labai svarbu suprasti, kad mes dažnai, nu, elementariai į sportą žiūrint, ar ne, mes sportuojam ir labai didelė dalis to, da, ką mes padarom, yra, nu, kaip wasted effort, išvaistytos, sakykime, nu, ne, neefektyvus sportavimas. Ir vat, man labai patinka, kad tu atradai, vat, kaip tu gali ten skirdamas 20 minučių ir ten pusvalandį kasdien, ar galbūt net ne kasdien sportuoji, bet palaikyti tą gerą formą ir būtent apie tai ir yra va, tas optimizavimas. Mes visose srityse turim kažkokių tokių, nu, atrodytų nereikšmingų dalykų, bet kurie, sakykime, yra labai destruktyvus. Ir va, aš apie miegą kalbėjau irgi su, su, čia su psichoterapeutu Dainiumi Jakučioniu, nu, jisai labai daug irgi įsigilinęs tą temą yra kaip elementariai, žinai, toks dalykas, kad tu praleidi, pavyzdžiui, išgeri kavos, ar ne, ten 9 valandą, ar ten 8, ar net nežinau, kad ir 6 valandą vakaro, bet jeigu organizmas, o daugumos organizmas ten, sakykime, skaido ganėtinai lietai ir tu nueini miegoti dar pilnas kofeino ir tu atrodo, kad tu užmiegi, nes aš galiu netgi užmigti iš karto. Netgi anksčiau, aš sakau, antrą valandą, po antros valandos net negalvok apie kavą, nes kofeino tas pusiau, kaip jis vadinamas, half-life'as, kur pusė iš eliminuojama iš sistemos per gal 8 valandas. Tai jisai pakankamai potent labai tas dalykas yra. Tai. Jo. Ja, ir tas atrodo, žinai, kad tu nueini miegot, nu aš kaip ir galiu miegot, bet iš tikrųjų kokia yra ta miego kokybė. Būtent. Ir kaip ta funkcija, nes aš va sužiedu, turbūt, žinai, Oura Ring, čia turi tos sensorius ir visa kita, viduje ir turi ir matuoja miegą, aktyvumą, visą kitą. Tai labai daug pasako šiaip tokius raštus. Jisai nėra kaip ir super tikslus ir visą kitą, kaip ir neturim to tikslaus matavimo realiai su miegu, bet realiai, kai matai, kai keliauji ar pavalgai vėliau ar visą kitą, kaip širdies, šitas pulsas paaukštėjęs, nes aš taip matau, kad kai gerai miegu, mano pulsas bus apie 42, 43, bet to kaip, kai pavalgau vėliau ar kažkas kito įvyksta gyvenime, tai jau apie 47, tai pakyla pakankamai ryškiai. Mm-hmm. Jo, tai įdomus labai dalykas, sakau, pastebėti tuos, ir kas va, leidžia mums tas pastebėti, refleksija, kaip ir kalbėjo. Taip, iš tikrųjų. Dar viena tema iš tokių, nu, nežinau, kiek mes ją giliai įlysim, kiek tu galėsi tą padaryti, bet mityba. Vat jau daug kartų paminim, bet apie tai mes niekiek nepakalbėjom. Kas yra optimali mityba? Valgyk tikrą maistą. Kaip ir sakėjau, toks principai, visi principai, kurie yra tikri principai, jie yra labai paprasti. Kiekvienas dalykas, kurie yra tikra tiesa, yra tiesa paprastume. Tai aš sakau, trimis žodžiais galiu taip apibūdinti. Valgyk tikrą maistą. O ką tai reiškia? Ką tai reiškia, tai neprocesuotas, kaip įmanoma, natūralus ir kaip arti gamtos, kaip įmanoma. Bet tik tiek, realiai, sakau, visa kita. Galim šiekėti apie tai keto ir visus kitos tas mitybas ir dietas ir visa kita. Nu, yra kam pagelbsti ir taip toliau ir panašiai. Ir yra tų subtilumų ir ta kas yra vadinamas the biocheminis individualumas. Taip, sakė, kiekvienas iš mūsų turi tą kažkokį biocheminį individualumą, bet jis yra minimalus. Principas, valgyk tikrą maistą, tau padrės labai, labai gerai. Sakau, ten kiek baltymų, kiek riebalų, kiek visą kitą. Sakau, aš neskaičiuoju, praktiškai niekad neskaičiavau. Bet mityba, vienas dalykas, kurį norėčiau paminėti, tai būtų badavimas. Badavimas yra vienas iš tų dalykų, kuriuo mes pamirštam, ant kiek jisai geras yra. Ir ant kiek mūsų biologija su tuo išsivystė. Tai buvo didelė dalis. Tai jo, badaut, dabar iš tikrųjų darau vieną tokį įdomų, ne projektą, kaip bandymą. Šitą visą kovo mėnesį badauju tarp saulėtekio ir saulėlydžio, ta prasme, dienos metu. Aha. Ir medituoju 4 valandas šį mėnesį, kiekvieną dieną.
Tai, tai vystom viso tokį įdomų, įdomų bandomą į laikotarpį ir žiūrėsiu, kaip, kaip gyvenimas pasikeičia nuo to. Beje, apie bedavimą ir protarpinį badavimą žiūrovams dar mes truputėlį esam kalbėję ir su Dainiu Jokučioniu, kuris yra tikrai labai aktyvus to praktikuotojas, kaip ir aš. Tai Instagrame yra likęs vienas mūsų pokalbis. Tai pasižiūrėkite, tai Aurimas iš naujo Instagramo paskyroj, prie videos ten yra su Dainiu pokalbis. Tai tiesiog, nes aš galvoju, kad mes nebeišsiplėsim tą temą, nes aš pats esu irgi labai aktyvus praktikuotojas, jau man atrodo dabar 5 metai, kaip aš kiekvieną dieną bent jau tą protarpinį nevalgymą praktikuoju, tai yra, kad stengiuosi 8 valandų periode valgyti ir karts nuo karto pasidarau tą 24 valandų pertrauką. Man tik iškilo klausimas toks, kai tu sakei, kad tu nevalgai dienos metu, kada tu valgai? Aš daugiausiai dažniausiai valgau, aš sakau, čia yra tai eksperimentas, aš bandau dalykus. Bet šiaip valgau tik tai dienos metu, taipogi dažniausiai su į 10 valandų periode daugmaž išskaidau ir jo 3 kartus per metus darau šitą, kas yra vadinamas fasting mimicking protocol arba 5 dienų vandens badavimą, kur aš visiškai be maisto. Tai ir įdomus dalykas iš tikrųjų pasižiūrėti žmonėms, irgi nenoriu išsiplėsti iš tikrųjų, bet yra 5 dienų protokolas šito italų mokslininko Walter Longo. Ir kaip ir jisai tavo, mūsų tas mTOR pathway yra tas anabolinis kelias daugmaš mūsų kūne ir jinai sutrumpina tą anabolinį kelią ir kaip tai apgauna tavo kūną, kad jisai iš tikrųjų badauja. Bet tu gauni tenai pagrindinius tos mikronutrientus ir paprastus dar dalykus ir turi to efektai pasirodė antie geri arba netgi geresni negu nuo badavimo visiškai tik tai su vandeniu. Tai va, įdomus dalykas pasižiūrė. Tai pasidomėkite, kam aktualu. Gerai, pabaigai aš turiu keletą tokių greitųjų klausimų, kuriuos noriu tavęs paklausti. Kaip atrodo tavo rytas? Rytas? Ar turi kažkokį ryto ritualą? Turiu, atsikeliu, pajudu truputėlį arba tokią mini trampolino, pašokinėjus pajudu ir tą limfatinę limfinę sistemą sujudinu, tada medituoju ir kartais prieš meditaciją, kartais po į krioterapiją, praktiškai kiekvieną dieną įlendu. Krioterapija tai kaip ir šalčio kamera, 110 laipsnių, minus 110 laipsnių Celsijaus ir labai nemalonus dalykas, kurį daryti iš ryto. Ir tada kai kurias dienas pasportuoju, jeigu yra suplanuota, tada po to įlendu į infraraudonųjų spindulių pirtį ir tada jau pirtyje pradedu darbuotis ir ar rašyt, ar su komunikuot su komanda, su darbuotojais ir visą kitą. Kiek laiko maždaug trunka? Nes nepasakai, man atrodo, kada atsikeli ir kiek trunka va, tas ryto ritualas tavo? Iš tikrųjų priklauso, aš bandau pakankamai savo rytus tokius laisvus turėti, bet kažkur nuo valandos, nes aš dažniausiai medituoju apie valandą ar daugiau iš ryto, nuo valandos iki 3. Tai labai, labai priklauso. Aha, okay. O turi kažkokį fiksuotą laiką, kada keliesi? Jo, visada keičiu, visada mėgstu aš su tuo kaip ir eksperimentuot. Tai kartais reikia prieš 5, tai kartais taip va 4, 4.30 geras laikas atsikelt man, bet kartais taip va pakeičiu ir apie 7.38 irgi, sakau, ciklais, dažniausiai darau su ciklais. Ok, kadangi esi dirbi vadovaujantį darbą, tai tikriausiai esi ganėtinai produktyvus ir aišku, plius tu nuolat domiesi, vat kaip gali suoptimizuoti. Kokie būtų tavo, trys, tarkim, tokie produktyvumo, trys rekomendacijos, kad kaip būti produktyvesniu? Aš labai paprastus duosiu. Tai pirmas dalykas, suplanuok, ką darysi iš ryto ir kada tai darysi. Tai vienas iš didžiausių dalykų. Tris dalykus, kurie
ar gyvensi ar mirsi turi būti padaryti iki dienos pabaigos ir kada jie bus padaryti. Tai va, čia vienas mhm. didelis. Tada užblokuok telefoną visiškai į lėktuvo režimą, įsimesk jokių mhm. notifikacijų ir visa kita tikrai neturėtų būti, ar apskritai prie telefono ar tai neturėtumai būti. Ir paskutinis dalykas būtų judėjimas, kas 45-50 minučių bent jau atsikelt. Pavyzdžiui, dabar, kai mes šnekam, aš labai retai, nebent medituoju, praleidžiu tiek daug laiko sėdėdamas. Aš visada judu, visada turiu tokį kaip ir walking treadmill station, tai mano kompiuteris pastatytas ant stalo ir aš turiu tokį takelį ir aš vaikštau. Nes Balyje mes praktiškai neturim labai daug kur pavaikščio, nes visur su mašinom ar motoroleriais važinėjom ir motociklais, tai to judesio gaut per tą pavyksta. Ok. Ar tau būna taip vat, dabartiniam periode gyvenimo, kad trūksta motyvacijos? Ir jeigu taip, ką darai? Ir jeigu ne, tai ką padarei, kad netrūktų? Aš galvoju, kad motyvacija yra toks konceptas nesąmoningas. Man ta motyvacija toks yra dalykas, kad motyvacija yra neturėjimas motyvacijos yra turėjimas neiškumo. Lack of motivation is lack of clarity. Vienas dalykas, mhm. kuris man ateina į galvą, nes realiai, kai turiu aiškumo, į kurią, kur aš einu, ką aš darau, ką bandau nuveikti gyvenime, motyvacijos niekad netrūksta. Tai ta vat vizija, ką tu ir sakei, kad turėti tą aiškę tokią viziją ir tai yra, kas palaiko tave kiekvieną dieną. Būtent. Nes stumt gali labai, visada yra lubos, kiek gali stumt. Bet jeigu tave kas nors traukia, kas yra didesnis už tave, žymiai lengviau. Mm. Ir vizija yra tas, kas tave traukia. Būtent. Okay. Gerai, apie saviugdą šiek tiek pakalbėjom, bet ar tu turi kažkokias knygas, ar galbūt autorius, kuriuos sakytum, nu vat, būtina paskaityti, kad truputėlį prašviesėtų. Čia ypatingai orientuosis, nes aš suprantu, kad priklauso nuo to, kur šiuo metu žmogus yra. Tai aš papasakosiu, kas yra toks, sakykim, tas šitos laidos žiūrovas, kaip aš jį įsivaizduoju, tai dažniausiai žmogus, kuris yra ant slenkščio, kur šiuo metu jau norėtų pradėti kažkaip visą jėgą judėti link kažkokios savo didesnės vizijos, bet dar jį stabdo visi jo įsitikinimai, dabartinis darbas galbūt, kažkas tokio nors jis jau nori prasiveržti. Aišku. Letting Go by David Hawkins. Gera labai knyga. Pasižiūrėčiau į tą. Tada Robert Greene, Laws of Human Nature and 40 Laws of Power. Robert Greene, mm-hmm. labai geras rašytojas. Tada, jeigu su verslu daugiau, tai Ray Dalio, Principles, nuostabus rašytojas taipogi. Tada paskaityčiau mano kolegos draugo mentoriaus David Hans Barker Vision. Irgi yra kur okay. tai vizijai sustatyti. Tada kas iš Anthony DeMello Waking Up, labai gera knyga yra. The Power of Now irgi labai solidus skaitalas. Kartolis. Ką dar čia pagalvočiau. Tada visi kalba apie Napoleono Hill Think and Grow Rich. Tai yra pakankamai paprasta palygint su Outwitting the Devil. Outwitting the Devil yra labai žymiai geresnė, mano nuomonė, negu Think and Grow Rich. Ir aš iš tikrųjų turiu knygų rekomendacijas kiekvienoj ten, sakykim, santykiams, savigudai, verslui, sakykim, daugmaž top 5, top 5 geriausius, arba tie, kurie labiausiai naudingi būtų toj pradžioj vystymosi. Tai aš galiu pasidalinti su tuo sąrašu. O kur galima įrasti? Ar gal tu man atsiusi nuorodą, ar aš tiesiog įkelsiu prie laidos? Gerai. Gerai. Iš tavo paminėtų, beje, ką aš vat laidos žiūrovams noriu užakcentuoti, turbūt tai Ray Dalio principai yra tikrai audiotekoje audio knyga. The Power of Now, tai čia šios akimirkos jėga. Filmuojant laidą šiuo metu, tai kaip tik jinai yra baiginėjama ir žinau, kad kitą savaitę pasirodys, tai
kai jau šita laida bus prieinama, tai tikrai labai bus nereikinga. Irgi. Tikrai, tikrai, jo. Tikrai, tikrai labai daug išmintiesinai. Tikrai. Gerai. Tuoj. Ir tada, kai bus lietuvių kalba, Aurimo Jotkos savykda yra nevykeliams. Taipogi. Čia tavo knyga tai vadinsis? Taip, taip, taip. Čia mano, jo, čia mano knygos pavadinimas. A, geras, aš net nežinau, kad tai vadinsis. Super. Gerai, ką šiaip patartum žmogui, kuris šiuo metu dirba nu, nekenčiamą darbą, tą nuo 9 iki 5, žinai, ir nori kažką pakeisti savo gyvenime, bet nežino, nuo ko pradėti. Koks toks vat, būtų pirmas žingsnis? Suras kažką, kas yra įdomu, ar krepšinis, ar sport, kas nors, bet kas. Ir skirk laiko to vystymui. Taip kaip ir, nes turim laiko, nedirbam juk visą dieną. Nedirbam visą dieną, kažkiek išvaisom laiko prie telefono, prie televizoriaus, prie kompiuterio, tai tą laiką skirk tam ugdymui, to, kaip vadimas, side hustle. Ja. Mhm. Labai, labai palaikau irgi šitą tavo mintį. Aplinkos svarba. Kiek svarbi tavo manimu yra aplinka, tai yra tie žmonės, turiu minį labiausiai, kurie mus supa? Mm. Na, iš vienos pusės labai svarbi, bet ir jie pasiremt galima ir sukurtą aplinką man žiauriai padėjo. Aš sakau, kiekvieną dieną leidžiu ant jūros kranto ir mano aplinka visiškai ideali, bet visada taip nebuvo. Aš kadangi mano gyvenimą susikūriau taip, kad aš turėjau viziją į tą pusę judėti ir tada jisai po truputį susidėlioja taip, kaip yra dabar. Tai nenaudok aplinkos kaip šito, don't use your environment as an excuse to not do something. Tai pasiteisinimo. Pasiteisinimo, būtent. Jo, nenaudok savo aplinkos kaip pasiteisinimo, kad nedaryt kažko. Nes labai padeda, tikrai negaliu paneigti to, bet nėra tas dalykas, kas yra visiškai, visiškai esminis, nes pakankamai informacijos turime pasaulyje, kas veikia, kas yra, ir žmonės, su kuriais gali susikonektuoti ir susikalbėti ir pamatyti, kas jiems veikia ir pavyzdžius, kurios gali sekti. Tai, sakyčiau, yra esminis, bet ne taip esminis, kaip mes jį galime įsivaizduoti. Ir paskutinis klausimas yra turbūt visose laidose apie dėkingumą. Ar tu turi kažkokią aktyvę dėkingumo praktiką? Taip, taip, 100%. Ir ne tik, kad už ką esu dėkingas, bet aš irgi pagalvoju, kodėl esu dėkingas. Ir kitas dalykas, kurio mes nedarom, nes kaip mes visas mūsų gyvenimas ir pasaulis ir žmonės, su kuriais mes kalbamės, yra mūsų veidrodžiai. Tai kai mes savęs nemėgstam, kai mes neturim gerų santykių su savim, neturim gerų santykių su kitais irgi. Tai vienas iš dalykų, kuriuos aš darau pats ir kitus labai skatinu daryti, tai pripažinti savo gerumą, pripažinti savo dovanas. Like, acknowledge your brilliance. Ir I'm brilliant because. Tai pasakyk, pakartok savo. Aš esu nuostabus, nes ir surask kažką savo gyvenime, už ką galėtum save pripažinti. Geras, labai labai fainai. Viskas, ačiū tau labai, Aurimai. Labai labai tikrai įdomus pokalbis buvo, man įdomu buvo tave artimiau pažinti ir tikrai labai taip esu gerai prasme sukrestas visų tuo, ką tau pavyko, žinai, atrasti, kuo pasidalinai šitoje laidoje, tai manau, kad tikrai žiūrovams labai labai daug naudos davė. Tai didžiulis, didžiulis ačiū tau. Ačiū už pakvietimą, smagu pasidalinti ir kiek mes atkapstėm mažą dalelę šito didelio lauko. Tai jo, jeigu ką norėčiau pasakyti, kad vystykite, skatinkite vienas kitus ir aukit, nes, kaip sakiau, to augimo, aš sakau, kiek atkapščiau dabar, sakau, tas kapsimas nesibaigs. Sakau, aš ir man labai smagu, kad jisai nesibaigs ir visada ieškosiu pasikeisti. Nes jeigu nori, yra du keliai. Vidutiniškumo, tai daryt, ką visi kiti daro, arba kažką kito ir pastoviai ieškoti augimo, kad negyventumėt kitus 20 metų kaip
vienus metus tą patį per tą patį, bet 20 skirtingų metų, kurie leis jums paaugti. Superinis palinkėjimas. Ačiū tau labai. Dėkui. Prieš atsisveikinant, noriu dar paminėti, kad jeigu tau įdomu, kokios knygos buvo paminėtos tiek paskutiniame PIN epizode, tiek ankstesniuose PIN epizoduose, tai visą tai tu jau rasi mūsų Contribee platformoje. Adresu contribee.com/PIN. Per ten gali mus paremti ir už tai gauti ir knygas, kurios buvo paminėtos, tai yra nuorodas į jas, o taip pat už paramą gali gauti ir po vieną audio knygą per mėnesį audiotekoje. Tai yra, tu gausi vieną kreditą ir galėsi jį iškeisti į bet kurią audio knygą audiotekoje. O rinktis galėsi iš daugiau nei 400 audio knygų pavadinimų. Ačiū labai, kad žiūrėjai šitą laidą, ačiū, kad prenumeruoji, ačiū labai, kad daliniesi, tikrai labai vertinu visuomet, kai pasidalini ar Instagram'e, ar Facebook'e, kad pamatėjai šitą laidą, kad kažkas galbūt tau patiko, ar galbūt Instagram'e pasidalini reelsais iš laidos, tai tikrai labai nuoširdžiai tau už tai dėkoju. Su tai buvau aš, Aurimas, šiandien svečiavusi laidoje kitas Aurimas, Aurimas Juotka, kurį gali pasiekti irgi Instagram'e, Human Optimized, tikrai labai įdomi informacija, jisai dalinasi. Ir ką, susitiksime jau lygi už 2 savaičių su nauja laida. Iki.